Pagalvojau, kad vien dėl šito projekto, kad va, turiu tokią laidą, žmonėms kartais galiu atrodyti kaip įdomus pašnekovas. Galbūt taip ir yra, nes iš tikrųjų aplankiau jau keli šimtus įmonę, vien tik čia turėjau beveik 200 interviu. Tai iš principo yra tas pats, kas perskaityti 200 knygų. Būti įdomiu pašnekovu arba tokiu pasirodyti kartais yra gana svarbu, nes tai atidaro papildomas duris, jūs geriau įsimenate žmonėm, jūs geriau įsimenate ir atrodote potencialiem savo darbuotojam. Todėl tai gali būti gana svarbu. Ir kas dar svarbu yra, domėtis ne tik tomis temomis, kurios jums yra įdomios, bet ir pasižiūrėti tas temas, kurios galbūt iš pirmo žvilgsnio atrodo įdomios. Nes niekada nežinosite, kada jums prireiks tų dviejų sakinių, kurie gali būti lemiami jūsų kažkiem susitikime ar pokalbėje. Tam, kad mes nufilmuotumėm šitą laidą, galvojame, mes ruošimės 100 valandų realiai. Pravažiuojam 1000 kilometrų. O jums tai reikia patogiai atsisėsti ant sofos, įsijungti 4K. Geriausiai ant didelio ekrano ir pasižiūrėti, ką jums dabar ir rekomenduoju. Įsitaisykite, jūsų dėmesį 3 naujos istorijos. Be mano paragavimo nei vienas produktas neįsipila į bačką. Mūsų verslo esmė yra įvykių kūrimas lažyboms. Mes esam miško valdymo ir investavimo platforma. Sausas vynas tai yra kaip nuogas žmogus, ten nieko nepaslėpsi. Unikalių žaidėjų mes virš 100 000 turim kasdieną. Tai bus 100 milijardų bendrovė. Pas jūs atrastų naminės varimo agregatą, ta, ne? Tai straipsnis toks pat, jeigu pas jūs atrastų kulkosvaidį. Mes patys inicijavom tą projektą, nebenoriu lošti. Mano alkoholis yra draugas. Tu turėjai dar įdomesnį istoriją, ne? Kad tau reikėjo suprasti, kas yra nulis. Prieš 5 metus pas mane sąskaitose buvo minus 500 tūkstančių. Esu įsitikinęs, kad šitas epizodas jūs nustebins. Vilniečiai, kurie atvažiuojate į prekybos centrą Panorama, apsiprekinti, pavalgyti, greičiausiai nežinojate, kad lygiai šitam pačiam pastate yra televizijos studija apie 1500 kvadratų ir iš čia į visą pasaulį yra transliuojami TV žaidimai. Ruletė, pokeris ir visokie kitokie. Dabar mes pateksim į užkulis ir pasižiūrėsim, kaip filmuojami tokie žaidimai, kaip šitie žmonės sugalvoja tokį verslą ir kaip jiems sekasi. Jūsų dėmesį TV žaidimai. Gerą dieną. Labą dieną, Erkį. Prašome kaukų užsidėti. Griežtai viskas, ar ne? Saugumas pirmoje vietoje, taip. Gerai. Taip pat paprašysiu pasirašyti, jog apsilankėte pas mus. Gerai, pas jūs kaip kokiam koncernė, griežtai viskas, taip? Prašom. Tai čia mes esame ir įsikūrę. Čia turim susitikimų kambarį, virtuvėlę ir mokymų klasę. Kambarys, matau, toksai teminis, ar ne? Taip, taip, taip. Kortos, kauliukai pas mus, ko gero, daug kur pastebėsit. Paveikslai, susitikimo kambariai. Daug tų elementų naudojam, kas yra naudojama įprastai azartiniuose žaidimuose. Mūsų verslo esmė yra įvykių kūrimas lažyboms. Verslas atsirado tais laikais, kai nebuvo tiek daug sporto įvykių, kai nebuvo e-sporto, iš ko dabar gyvena lažybų bendrovės. Tai yra reikalingas turinys, ką būtų galima paduoti pasiūlą, už ką siūlai koeficientus ir už ką lošėjais lažinės. Taip, palauk, jūs nesat lažybų bendrovė arba pokerio organizavimo bendrovė? Ne, ne, ne. Mes esam verslas verslui ir mes kuriam turinį lažybų bendrovėms. Nu, galvoju, kaip čia dar labiau suprasti. Tas, kas kažkas organizuoja lažybas. Taip. Tai jie turi licenciją, ne, jie taip. Daro visą tą daiktą ir tai yra ne Lietuvoj. Gali būti Lietuvoj. Gali būti Lietuvoj. Lietuvoj lažybos yra normalu. Taip, Lietuvoj azartiniai lošimai jau galimi 20 metų, aha. Nuo 2001. Tai vat ir tai evoliucionuoja, ką galima siūlyti, už ką galima siūlyti lažintis. Tai nebėra šiais laikais vien sportas. Lažintis galima ir už orą per Jonines, ir už Euroviziją, ir už politinius įvykius ir taip toliau. Mes siūlom lažintis už greitus žaidimus ir greitų žaidimų baigtis. Tai yra loterijos kas 4 minutės, kortų žaidimai, ratas, kauliukai ir panašiai. Tai mes toks esam kaip ir mišrūnas ir daugelį jurisdikcijų
sunkiai mūsų supranta, kas mes esam, nes mes buvom pionieriai, mes šitą daiktą išradom. Aha. Ir jis ilgą laiką pasiūloj buvo visiems žinoma loterija Teleloto. Taip. Ir pažiūrėjo pasiūlo, koks bus pirmas kamaliukas, kokios spalvos. Tai mes sukūrėm alternatyvą ir siūlom savo loteriją. Ir tai jinai vyksta ne vieną kartą per savaitę, bet kas 15 minučių. Ir lažintis galima, koks bus pirmas kamuoliukas, kokios spalvos, lyginis, nelyginis ir panašiai. A, tai žodžiu, kitaip tariant, jeigu aš paėmiau monetą, sakau, lažinamės, kada iškris vytis arba skaičius. Taip, ne? Taip, taip. Iškrito vytis, aš laimėjau. Taip. Tai vat mes tokį turinį kuriam ir mes jį duodam lažybų bendrovėms. Ir mes savo paslaugas teikiam tiek bendrovėms, kurios dirba internetu, online, tiek toms, kurios turi ant žemynius punktus. Nufilmuotas turinys atiduotas, jie tada transliuoja savo kanalais. Ne, tai yra viskas realiu laiku. Viskas realiu laiku. Realiu laiku filmuojam, realiu laiku streaminam į visą pasaulį ir realiu laiku žmonės gali lažintis už tai. Lažinas ir už kelių sekundžių gauna atsakymą, jie laimėjo ar nelaimėjo. Aha, bet tu žaidimu jūs turit ir savo, ar tik tai kuriat kitiems tą turinį? Mes pradėjom kurdami savo žaidimus ir siūlydami visiems. Dabar jau turim specialių užsakymų iš specialių didelių bendrovių, kurios prašo specifinių žaidimų tam tikroms rinkoms. Kiek va, tokiam momentiniam 15 minučių lažybų... Tai čia buvo pradžia, kaip pradžia ta pavyzdys. Taip, ta, mes turėjom loterijas kas 15 minučių, aha, dirbom ten nuo 9 ryto iki 10 vakaro, paskui perėjom į visą parą, tada optimizavom ir dabar turim 3 loterijas, kurios kiekviena sukasi kas 4 minutės. Aha. Kiek va, tokiam sensė vienam dalyviu dalyvauja? Priklausomai nuo paros meto, bet kalbam apie 100 ir 1000. Realiai unikalių žaidėjų mes virš 100 000 turim kasdieną, kurie atlieka bent vieną statymą. Ir per dieną priemam tarp 4 ir 5 milijonų statymų. Apdorojam. Ne mes priemam, priema lažybų bendrovės tiesiog, aha, bet mes tiek vat apdorojam. Čia matau daug veidrodžių, ne? Tai čia kas grimerinė? Taip. Čia turim grimerinę, kur mūsų žavėsios vėdėjos ruošiasi pamainai ir vėliau šypsosi žaidėjams iš viso pasaulio. Aha, tai čia jūs turit savotišką TV žaidimų industrijos žvaigždės, ar ne? Galima ir taip pasakyti. Ar tiem žmonėm reikia kažkokio parengiamojo kurso, nes vis tiek tai yra kamera, tai yra darbas su kamera, su žiūrovu, plus žinios apie patį žaidimą, jeigu tai yra pokeris, tai iš vis nu, atskirtas. Taip, žinoma, yra mokymai. Didžioji dalis mokymo vis tik yra apie žaidimus, taisyklės, vedimą, žiūrėjimą į tam tikrus ekranus, nes vedėjai prieš savo akis turi savotiškus suflerius ir darbą su tuo ruošiami, o paskui tas lankstumas prieš kamerą ir panašiai yra papildoma dalis, ties, kurie mums dar irgi ko gero reiktų dirbti, norint pasitemti ir būti dar laisvesniems, dar geriau atrodyti kadre ir atitikti tuos aukščiausius standartus. Tai čia gimsta visa magija, kurią ištransliuojam po viso pasaulio. Kiek jūs turit studijų iš viso? Šiandien mes turim 14 žaidimų. 14 žaidimų? Taip. 14 buvo vakar paleistas. Visiškai naujas žaidimas. Įprastai žaidimo kūrimas užtrunka apie pusmetį. O kas jūsų verslo yra sudedamosios? Tai jūs save laikot IT kompaniją, televizijos kompaniją. Kas jūs esat? Mes esam toks neišrastas gyvūnas, ko gero, ir sunku apibūdinti, nes jeigu žiūrėt, kiek mes turim darbuotojų, tai mes turim apie 120 žmonių studijose, apie 80 žmonių ofise, iš kurių 60 yra IT. Ir dar turim nutolusių darbuotojų, kurie dirba ir kitose rinkose, pagrindė tai yra pardavėjai. Ir turim filialą Maltoje, turim mažą ofisą Maltoje. Aha. Kalbuoju, kas yra jūsų verslo pridėtinė vertė? Jūs turit specifinį know-how transliaciją, jūs turit, nežinau, savo algoritmus, jūs turit savo techniką ir tik jūs vieninteliai sugebat transliuoti internetu varžaidimus. Kom jūs ypatingi esat? Aš žiūriu dabar, ten žiūriu ekranų daug. Taip, taip, ten yra kontrolės bokštelis, iš kurios stebimi žaidimai, rezultatai prižiūrimi ir kad viskas vyktų pagal vidaus procedūras. Tai kuo mes esam išskirtiniai, tai iš esmės turinio prasme, nes dažnu atveju, kai žmonės mato stalus, filmuojamus, sako, ai, tai jūs čia live casino. Aha. Bet mes nesam live casino, mes esam iš esmės lažybos ir tai yra koeficientai pagal tikimybės. Tai nėra visiškai kazino modelis dėl to, kad mes siūlom labai skirtingą spektrą. Yra ir labai maži koeficientai, ir labai dideli koeficientai, ir galimybė lažintis už labai daug baigčių.
Tarkim, mes turim žaidimą, kur yra 100 baigčių, už kurias galima lažintis. Kai tuo tarpu kazino dažniausiai būna, kad labai ribotas pasirinkimas ir koeficientų spektras daug siauresnis. Tai yra išskirtinumas ir kai mes sakom, kad nu, tai yra idėja truputį kitokia, mes pakreipiam vieną ar kitą žaidimą žinoma pagal taisyklės ir pasiūlom daug baigčių, už kurias galima lažintis. Plius gražios vedėjos. Aha. Nu, estetika svarbu, ar ne, bet kuriam televiziniam formate. Taip. Visur su kortoma, ne, kas daroma yra. Ne, yra kelių tipų žaidimai. Turim loterijų žaidimus, tai yra žaidimai su kamaliukais, loterijų mašinų, tada yra kortų žaidimai, kaip pastebėjot, yra laimės ratas, kur kitoks įrenginys, yra kauliukai. Tai yra daug kazino, ko gero, lošimo namuose sutinkami atributai ir loterijose sutinkami atributai. Ar tai pasukamas ratas, ar tai kamaliukai, laimingi kamaliukai išėdantis iš loterijos mašinos. Aha. Gerai, tarkim, paimkim laimės ratą. Kame žaidimo esmė? Atspėti laimingą sektorių. Ir galima spėti keliais pjūviais. Gali pasirinkti konkretų skaičių, kuris bus išsuktas, arba spėti. Jis bus didesnis negu 9,5, ar mažesnis, lyginis ar nelyginis, aha, spalvos sektorius. Ir jau jūs esate viską suprogramavę, ar ne, kad kokios tikimybės, taip, ten gali taip. Kas iškristi, kokius galima tas statymus daryti, kokias gražas duoti, ar ten, taip. Kaip tai vadinasi, net nežinau. Iš esmės mes paskaičiuojam tikimybę, pritaikom lažybų bendrovės norimą maržą ir tai paverčiam į koeficientą. Aha. Ir tada žmogus besilažindamas mato tą koeficientą ir supranta, kokią sumą statydamas, kiek jis gali laimėti, teisingai. Aha. Bet jūs patys neorganizuojate žaidimą, jūs tiesiog nufilmuojate ir tą turinį atiduodat lažybų bendrovėm užsienį, ar ne? Taip. Supratau. Kodėl savo nedarot? Ko gero pavargom, nes tiek aš, tiek Vygirdas prieš tai dirbom lažybų bendrovėj ir buvom B2C versle. Aha. Ir norėjosi pabandyti B2B. Tai buvo toks sprendimas ir ko gero visą mes to klausimą sulaukiam, bet ko gero, šiais laikais, kai griežtėja reikalavimai tiek dėl ten pinigumo plovimo prevencijos, papildomi reikalavimai, GDPR'as ir panašiai, tai yra dar papildomi iššūkiai, kur mes turim jau savų iššūkių. Kaip ištransliuoti, kaip atiduoti, kaip ten laiku viską teisingai apskaityti ir taip toliau, tai turint dar visą masę tų papildomų iššūkių, jos kažkaip mielai atiduodam partneriams, lažybų bendrovėms. Kadangi ir, va, ir čia pasivaikščiom, tokia nu, kazino atmosfera, ne? Čia galim ir be kaukio. Jo. Prietema, stalai, ten ruletės, ar ne, žodžiu, azartiniai žaidimai. Ar nėra bėda prisitraukiant darbuotojų, nes jie sako, čia, žinai, čia yra. Lažybos, yra, ruletė, yra. Čia ne mano tema, nenoriu čia dirbti. Ruletės neturim, bet aš suprantu, ko klausėt, iš tikrųjų yra, nes Lietuvoje, ko gero, vis dar tai yra pakankamai nauja. 20 metų azartiniai lošimai Lietuvoje, bet vis tiek tai yra dar stigma kažkokia. Ir daugelis girdėjo, kaip kas prasilošia, ir kaip blogai baigėsi. Ir pradžioje, asociacijos prastos, ar ne? Turi jo pažįstamų, ir kadangi mes turim daug jaunų darbuotojų, dažniausiai, kaip aš minėjau, kad studentai derina darbą pas mūsų studijomis, tai dažnu atveju, ar jie pasitarė su tėvais, ir tėvai bando nesuprasdami, ką darom, kaip darom, tiesiog azartiniai lošimai, blogis, nelysk, nebus gerai. Bet šitoje vietoje yra, ko gero, tokia truputį filosofinė tema, nes, ko gero, aš galėčiau klausti, ar dirbant greito maisto užkandiniai studentui, jis nedaro kažkokios žalos irgi kažkam, kur tam tikras neteisingas medžiagas padavinėja. Jis suprantu, kad jūs transliuojate 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Taip, su trumpom, per traukėlėm, rytais, kai reikia apsitvarkyti šiek tiek, bet taip tai yra visą parą, visus metus. Per kalėdas ir per naujus? Per kalėdas ir per naujus. O, vyrutė, supratau. Tai žodžiu būna, kam papuola dirbti naujų metų naktį? Papuola. Uždirba daugiau tą naktį? Taip, žinoma. Nes ir statymai žymiai didesni turbūt. Ai, čia dar reiktų pažiūrėti, kokiam dienom yra didesni, nes... Bet klausyk, taigi labai liūdna, jeigu žmonės naujųjų metų naktį sėdi ir lažinasi. Liūdna, pritariu. Bet yra kas tai mato tame pramogą, nes aš ką gerai į azartinius lošimus siūlyčiau žiūrėti per tą pusę, kad kiekvienas yra laisvas rinktis. Ir vienas galvoja, kad nu, nesąmonė yra eiti į ar kazino, ar lažybų punktą, ar ten hipodromą kitose šalyse ir išleisti kažkokią pinigų sumą, bandant gerai praleisti laiką. Nu, bet kažkam nesąmonė yra galbūt žaisti boulingą, ar prisipirkus žuklės brangių reikmenų, eiti ten mirkti N valandų,
arba eiti kažkokį brangų koncertą. Kiekvienas renkasi, ko gero, tą savo atsipalaidavimo būdą, smagumo, nes iš tikrųjų, kai aš pats dirbau Lietuvoje kazino, tai ko gero yra problema, kad žmonės į tą žiūri labai skirtingai Lietuvoje ir užsienį. Ir čia vėlgi, ko gero, yra rinkos brandumas, kai Lietuvoje žmonės ateina į kazino su bandymu laimėti, ir tai yra problema savaime. Tai turi ateit leisti laiko su laisvais pinigais. Jeigu tu neturi laisvų pinigų, geriau to nedaryti, nes tu laimėsi labai retai, nes matematika yra ne tavo pusė. Tik tai išsilošt, tik tai išlošt. Šitoje vietoje labai daug priklauso nuo žmogaus, nes šiais laikais lažybų bendrovės kazino jau duoda tas galimybę žmogui save pribot, kiek jis nori leisti, kiek jis savo gali leisti pralošt, ir tu turi tos limitus susidėti, nes čia ko gero galima apie daug problemų kalbėti, apie tą patį alkoholį, kas yra saikinga, kas yra nesaikinga. Matau, čia jautri jums temane, daug kas jūsų kalbina turbūt apie šitą, ne? Tai yra opus klausimus, apie kurį reikia kalbėti, ko gero, ir reikia šviesti, nes iš esmės, kai mes dar su Vygerdu dirbom lažybų bendrovėje, mes patys inicijavom tą projektą Nebenoriu lošti. Ir iš esmės, tu matai, kad tai yra socialinė problema, reikia žmonėm padėti, bet iš esmės, šitas verslas egzistuoja. Tai čia yra kaip šakos, ant kurios sėdė kirtimas, ar ne? Sakai, ateikit pas mane lošti ir tuo pačiu sakai, vat, užsiregistruok, kad nelošti. Čia galimai, iš mano paties perspektyvos, tai vat, kai klausėt, kodėl nedarom patys. Tai man yra geriau būti toliau per atstumą ir vat, mes darom, atiduodam lažybų bendrovėm, o toliau, vat, kaip jie jau dirba su klientais, kiek jie socialiai atsakingi, kiek jie ribuoja, bet iš tikrųjų mūsų veikla nėra labai, kaip sakant, žalinga, ko gero, jeigu čia ta žodis yra tinkamas, nes mes leidžiam labai mažus statymus. Ir žmonės tikrai gali žaisti pramogai, yra minimalus statymus labai mažus, jie gali pasistatyti, bet realiai per mėnesį gali pralošti ir iki 5 eurų, jeigu taip imant, globaliai žiūrint, ką mes turim. Ir tai, mano galva, nėra problema, nes daugelį atvejų yra daug žalingesnių arba ten greitesnio to apivartumo žaidimų, kuriuose žmonės pralošia daug didesnės. Jūs matote, iš kur jungiasi žiūrovai, ar ne? Tai vat, iš kokių šalių ir iš kiek? Kokios 150. Tai yra, žodžiu, praktiškai iš visur pasaulyje. Jo, šitą vietą, aišku, tie skaičiai galimai gali kažkiek skirtis, dėl to vis tiek šiais laikais naudoja ir proxy, ir VPN'us ir panašiai, tai galimai prisijungia nebūtinai iš to šalies, kurią mes matom. Ar galiu pasakyti kažkokį nors internetinį adresą, kur aš va dabar žiūrovai žiūri, ne mūsų laidą, kad jie galėtų atsidaryti ir pažiūrėti, kaip tai atrodo, ką jūs transliuojate? Galiu, bet ko gero vieno iš klientų minėti aš negalėčiau, nes būtų netiška kitų atžvilgių. Okay. Tai nebent yra demo.betgames.tv, kur mūsų žaidimai visi matome ir jie lygiai taip pat atrodo pas klientus, tik tiek, kad klientai gali pasikeisti, užsidėti pagal savo spalvas, savo šriftus ir panašiai ir jie adaptuojasi. Ir pagal rinkas yra apribojimai, kad ne visi žaidimai galimi visose rinkose, tai ne visą mūsų portfelį turi visi klientai. Mėgstu, kai mūsų filmuotas istorijos papildo vieną kitą. Šiandien mes turėsim būtent tokį variantą, nes mes prieš kažkiek tai laiko filmavom Eglutės LT arba įmonės Kogram, kurie prekiauja eglutėm ir dar sodina eglučių plantacijas kažkur Skandinavijai. Tai šiandien mes turėsim truputėlį kitą požiūrio kampą, tai yra žmonės, kurie sukūrė platformą prekiauti miškais ir išskaidrina tą procesą. Pažiūrėsim, kaip jiems sekasi, nes jie turi ypatingai didelių ambicijų, netgi pasaulinių turbūt. Taigi jūsų dėmesį Foros Globo. Pasižiūrėkite. Sveikas. Labas. Sumušk savo dienos rekordą, matau. Bandom. Sumušim. Einam. Einam. Aš galvoju, gal pradėkim nuo to, kad iš karto paaiškinkim žmonėm, kuo užsiimi. Mes esam miško valdymo ir investavimo platforma. Tai padedam miško savininkam rūpinti savo mišku, o norintiems tapti miško savininkais, jais tapti, nepakylant nuo savo fotelio. O čia taip įmanoma? Jau įmanau. Aha. Tarkim, jeigu aš turiu 2 hektarus miško, ne, at kažkokiais būdais ten atsirado pas mane. Čia įmanoma iš to verslo padaryti? Verslo ne, bet pajamas gauti įmanoma. Aš įsivaizduoju tokį paprastą modelį. Turi mišką, nukirtai, pardavėjai, viskas. Pasibaigia tavo pajamas, tokios vienkartinės. Tai va čia toks yra klaidingas visų mūsų manimas, kad su mišku galima tik jį nukirsti, ne? Kad nukirsti mišką, tai jis pirma turi užaugti, ne?
Tai tai, kad kažkas nupirko ar pardavė mišką, visai nėra susijęs su tuo, kad jis bus nukirstas iš karto. Ne? Yra turbūt 7 teisės aktai Lietuvoje, kurie reguliuoja vien kirtimą skirtingi. Mhm. Reiškia, nesvarbu, kad tas miškas yra tavo, nusipirkai, ne, nieko nereiškia. Viskas turės būti daroma pagal teisės aktus, turi būti nustatytas amžius, kiekvienai medžių rūšiai skirtingas, pušis 100 metų, eglė 70 metų. Ir pagal tai miškininkai nustato, kokio amžiaus miškas ir kada jis bus kertamas. O ką čia turiu omeny pušis 70 metų ar 100 metų? Reikia sulaukti tiek metų, kol galima jie kirsti? Mes dabar kertam miškus tuos, kuriuos pasodino mūsų protėviai. O tuos, kuriuos pasodinsim mes, kirs mūsų anūkai. Jeigu sakai, kad yra kitas variantas uždirbinėti, ne tik tai nukirsti ir parduoti medieną, kaip dar galima uždirbti iš miško? Neplini kirtimai. Per visą miško ciklą jame yra atliekami kirtimai kokius 4 kartus tarpiniai. Ane? Pavyzdžiui, retinimas kažkoks. Taip, nu, sakėjim taip, paprasčiau suprantama žmogui bus. Kai pasodina mišką, būna 2000 sodinukų. Ir kas 20 metų vis yra po dalį paimama. Mhm. Ir čia yra iš to pajamos. A, supratau. Tai vis tiek, žodžiu, vyksta kirtimas. Taip. Nu gerai, o dar, vat, kad aš galvoju, kad mūsų žiūrovas nedaug su mišku susiduria. Jeigu turi hektarą, nu, vat, tokio va miško. Kiek čia yra pinigų? Žirklės kažkokios. Šito miško negalim vertinti pinigais. Nu, šito... Tai centrinis Vilniaus miškas. Šito neįvertink baudom gali įvertinti. Taip, bet toks pat miškas ne Vilniui, ne centre, o miške. Jisai, nu, būtų vertas, sakykime, 5000 už hektarą. 5000 už hektarą. O kaip skaičiuojasi? Ar skaičiuoja, ateina specialistas, suskaičiuoja kiekvieną medį, suskaičiuoja, kiek čia galima lentų iš jo pripjo, kiek kubų gaunasi ir sako? Principė, kada daromas tikslus skaičiavimas inventorizacija gyvai miške, tai yra skaičiuojamas kiekvienas medis, medžio skersmo, aukštis, tam, kad suskaičiuoti tiksliai, jis yra virtualiai susortimentuojamas į tam tikrus sortimentus, kas iš jo bus ateity pagaminta. Jeigu iki jo kirtimo brandos amžiaus yra likęs, sakykime, 20 metų, tai yra diskontuojama iki šitos dienos, ane, ir suskaičiuojama šiandieninė to miško vertė. Ar jūsų platformoje žaidžia tik tai mažiukai, nu, kaip aš sakau, ten 2-3 hektarus, kas turi 5, ar ateina ir stambus miško valdytojai? Pirkėjai dažniausiai jau yra stambus miško valdytojai, tie, kas perka. Aha. O pardavėjai? O pardavėjai, nu, Lietuvoje susiklostė tokia situacija, kad išdalino visiems arba po tie, kas turėjo, arba po tie, kiek liko, 3-5 hektarai. Čia toks standartinis miško plotas Lietuvoje. O tie, vat, kas perka tą mišką, kaip dažniausiai vyksta, jie perka tam, kad jį nupjautų ir paleistų medienos gaminiams, taburetės gaminti, ar jie perka ir laiko tą mišką? Tai kaip ir minėjau, kiekvienas miškas yra skirtingas. Dažnai yra miškai, kurie, kaip mes vadinam, investiciniai, negali, juose gali atlikti retinimą, ne? Ir toliau turi laikyti kito amžiaus pribrendimo, tai perka ir tokius, ir kitokius. Dabar vystom naują produktą, kad miškus pradėtų pirkti įmonės kaip ir savo žalumui užtikrinti. Ne? Bus suskaičiuota, kiek tas miškas per metus pasisavina CO2, kiek jis pasisavins, jeigu jame bus atlikti retinimai. Ir pastoviai, vat, sakykime, įmonė, korporacija, kuri yra taršesnė, ne, galės šiek tiek išsižalinti savo reputaciją, turėdama tikrą mišką. Ne kažkokius virtualius carbon kreditus, kaip turbūt kas nors girdėjo, o tiesiog tikrą mišką, kuriame galės organizuoti darbuotojų šventes ir suprasti. Aha, jo, čia galvoju, čia gera idėja, tokia labai trendint turėtų kažkokiu metu, kad didžiosios kompanijos prisiperka miško, ar ne? Bet vėlgi, yra Lietuvoje apribojimas, ar ne? Tarkim, negali bet kiek prisipirkti to miško. Lietuvoje yra apribojimas, bet mes ne tik Lietuvoje veikiam. Ir planuojam ne tik Lietuvoje veikti dar didesniu mastu. Tai mes dabar veikiam Latvijoje, netrukus eisim į Suomiją, o po 5 metų busim turbūt kokiai 10 šalių, o po 10 jau mišką galėsit nuo savo sofos pirkti Naujojo Zelandijoje, Australijoje. Arba Marse. Nežinau, ar jam pavyks ten užsėti. Kaip tai atrodo? Perku jauną mišką, už pigiai, laukiu 25 metus, kol jis subręsta, tada parduodu. Net nebūtinai. Jūs galite nusipirkti mišką, kuris, pavyzdžiui, yra 10 hektarų, ir jame kažkokia miškininkystės įmonė atliko pirmos eilės kirtimus. Nu, reiškia, niekada negalima nukirsti 10 hektarų. Yra 3 etapai, kad nukirsti 10 hektarų. Tai pirma eilė 3, po to vėl 3, po to 3. Mhm. Tai jis iškirto 3 hektarus ir likusius tuos jūs įsigyjat
su nuolaida, už mažesnę kainą, negu yra medienos vertė ant to miško, dėl to, kad reikia laukti. Pralaukai tuos 5 metus, galit parduoti atgal į rinką per aukcioną, arba vykdyti jame ūkinę veiklą, atlikti užsakyti kirtimus ir parduoti medieną. Aha. Tai niekada nereikia laukti 20 metų. Galite įsigyti mišką, kuris šiandien parduodamas su nuolaida ir bus galima jame vykdyti veiklą už 3 metų. Kokia graža yra vidutinė, kaip skaičiuojate? Šiai dienai galima skaičiuoti ir 10%, bet yra vienas momentas, į kurį dar nieks neatsižvelgia, kad medienos paklausa per ateinančius 10 metų turi išaukti 3-gubai Europoje. Aha. Ir turiu minį, kad kaina turi 3 kartus pakilti? Galbūt 2, nes yra keli momentai. Tai pirmas, kad didės paklausa dėl to, kad mes atsisakom plastiko. Popierinė pakuotė yra gaminama iš medžio. Kitas momentas, kad labai siekiama atsisakyti taršios statybos. O pati švariausia statyba yra medinė. Daug kurių šalių yra statomi daugiaukščiai pastatai iš medžio. Mhm. Tai paklausa didės, turės brangti ir medieną, nes galimų naudoti ūkiniai veiklai miškų taip pat yra mažinama. Paskiriama daug rezervatams, parkams, apribojimams, buveinėms. Ar galima jūsų platformą išnaudoti kaip investicinę platformą? Ne? Tarkim, turi žmogus 5000 eurų ir sako, va, noriu investuoti į mišką. Ir ieško variantų, ką gali nusipirkti už 5000 ir tada jis nori suprasti, kiek jis iš to gali uždirbti, per kiek laiko. Mes ir tobulinam platformą tą kryptim, kad bet kuris žmogus suprastų, kiek investavęs, ką jis iš to gaus. Ir apie kiekvieną konkretų parduodamą mišką platformą bus labai aiškiai nurodyta. Kada, kiek, kokios sumos, kiek medynų, kiek prieauks, viskas bus suprantama, bet kuriam žmogui visiškai nesusijusiam su miškininkyste. Aš noriu padaryti, kad kaip anksčiau buvo sudėtinga investuoti į akcijas, ne, ir jos buvo popierinės, akcijų sertifikatai, reikėjo eiti pas brokerį, čia turbūt Lietuvoje dar to nebuvo, bet Amerikoje buvo tai. Tai noriu, kad su miškais būtų taip paprasta, ne? Kaip akcijų biržai nusipirkti, suvedi skaičiukus, pasižiūri ir nusipirki. Ne? Mm-hmm. Nebūtų daug biurokratijos, popierizmo, specializuotų žinių poreikio, aiškiai suprantamai kiekvienam. Nu, o gerai, o tie didieji žaidėjai, ne, kurie taip deda jau didelės lėšas į investicijas į mišką, kurie žiūri ten 25 metus atsipirkimą ar dar didesnį. Kodėl iš principo taip daroma? Tai kaip verslo objektą sunku suvokti, ar ne? Nes verslas, nu, kaip atsipirkimą matuoja? 5, 7, 10 metų, nu gerai, jeigu viešbutis 20 metų, ar ne? O dėti į mišką, kuris atsipirks gal po 25 metų, tai kaip ir nėra daug logikos. Mes nesam tik Lietuvoje. Yra kitose šalyse žymiai didesnių ir pigesnių pinigų, kuriems ir 3-4% jau yra 3-gubai didesnė graža negu alternatyvios investicijos. Tai, o tie, kas investuoja į miškus, kas įdomiausia skandinavai, jie ne 25 metus nežiūri. Jie žiūri 100 metų, kiekvieną mišką jie žiūri per 100 metų perspektyvą. Ir nežiūri nei kasmetinę jo gražą, o tiesiog kaip portfelio formavimą. Portfelio, kuriame tu turi, sakykime, milijardus, ane, ir iš tų milijardų 5% portfelio sudarys miškas. Tai ten kitoks požiūris. Čia turbūt valstybiniai fondai daugiau eina kalba, ar ne? Ne privatus verslas. Pensijų fondai irgi investuoja. Tai kaip ir žmonių fondai, ne, nu netiesiogai. Kažkieno pensijos bus susietos su gražai iš miško. Ir aš net lietuviams siūlyčiau taip pažiūrėti investiciją kaip į savo pensijų fondą. Šiandien nusipirksi mišką už 5000, po 20 metų, kai kam gal po 40 metų ta pensija ateis, tai jis tikrai bus vertas ženklios pinigų sumos. Žymiai ženklesnės negu ta, kuris susitaupys tuose kitokiose pensijų fonduose. Bet ar aš galiu užsisakyti paslaugą, nes vis tiek mišką reikės prižiūrėti, ne? Gal net jį paretinti reikia kažkokiu momentu. Pas jūsų, pavyzdžiui, užsakyti, kad jūs man prižiūrėtumėt tą mišką iki mano pensijos. Taip. Dar iki tos pensijos, kol jūs pasieksit tą pensiją, dar kelis kartus gausit pinigų ir tikėtina, kad net per tą laiką jūs atgausit ir tą sumą, kiek buvo investuota į tą mišką. Aha. Ir dar liks pensijai. Tai taip. Supratau. Čia, aišku, vėlgi toks labai subjektyvių dalykų yra, ar ne, nes pasamdysi prižiūrėtoją, kad jis ten per daug neiškirstų, kad per mažai neiškirstų, kad tas miškas išlaikytų vertę, ar ne. Nes ateinu aš va savo pensijos dieną ir žiūriu, kad nu, per daug išretinti, arba patys gražiausia žulai jau išpjauti, žinai. Visko gali būti, jeigu samdysit ne mus. Gerai, čia kaip reklama jau skamba, ne?
iš tikro yra atvejų. Ir mūsų miškininkai pamato, kad miškas yra tikrai yra perlenkta lazda retinantį. Bet mūsų tikslas nėra kuo daugiau iš konkretaus miško gauti medienos. Ne? Mūsų tikslas yra būtent, kad padaryti taip, kad miškui būtų geriau. Ne? Mes uždirbam iš to, kad mes daug tų miškų valdom, o ne tai, kad kiekvieną vos tik gavom, iš jo kuo daugiau uždirb. Tai ne... miškas yra svarbiausia, o ne pelnas iš jo. Na, aš galvoju vis tiek, o tai įdomu pasidarė, yra tam tikros schemos, ne, kaip apgaudinėjami žmonės. Papasakok tos populiariausius modelius. Toks turbūt populiariausias, tai pakabinimo metodas, kai savininkui pasakoma kaina, kuri ženkliai viršyje visas įmanomas galimybės net ir aukcioną. Ir tas savininkas jau ir tiki tuo žmogum, kuris jiems pasiūlė didžiausią kainą. Sakai, miškas vertas 50 tūkstančių, mes siūlome pradinę kainą 45 tūkstančiai pradėti, o kažkoks žmogus telefonu siūlo 80 tūkstančių. Nu, žmogus jau jo tiki kaip geriausių siūlytojų. Nuo visų atsisako, visiems kitiems pirkėjams pasako, kad aš jau turiu geriausią pasiūlymą. Nes neapgaudinėkite. Jo, jūs aferistai, va, čia tas, tai žada jau, jis tikrai, va, toj grįš iš atostogų ir jau mes eisim sudaryti sandorio. Nu, kažkaip ilgai atostogauja, vieną mėnesį antrą, bet jau pagaliau grįžta. Nes 2 mėnesiai yra geras laiko tarpas atsikratyti visų kitų konkuruojančių pirkėjų, nutraukti jais ryšius, ane, ir kad jau savininkas lieka vienas. Su tavim, su tuo vat, didžiausiu siūlytoju. Nu ir tada jis grįžta ir skambina tam savininkui. Žiūrėk, sako, aš tą kainą siūliau, matydamas visai kitokius duomenis. Nuvažiavo mūsų miškininkas į mišką ir ten 35 tūkstančiai geriausio atveju. O savininkas prieš tai pusę metų darė didžiausius pardavimus, skambinėjo visiems mane. Žino, kiek tai vargo yra padaryti. Nu tai jis dar pasidaro iki ten 40 tūkstančių ir parduoda jau tam, kuris prieš tai atrodė didžiausias, o galų gale pasirodė, kad tiesiog eilinis pirkėjas su gera strategija. Yra sakoma, kad padaryk, kad tavo hobis taptų verslu ir tau niekada gyvenime nebereikės dirbti. Suabejojau iš tikrųjų šitą taisyklę ir tokiu tikslu mes atvažiavom čionais ir pabandysim šiandien atsakyti šitą klausimą, ar tikrai taip yra. Kai mes buvom Šalčininkuose, filmavom sulos gamybą, bandžiau prisiminti, kokius gėrimus mes esam filmavime, kas yra buvę mūsų laidoje. Tai aš galvoju, kad po šito filmavimo realiai mums bus likęs turbūt tik tai pienas. Mes dar nefilmavom pieną. Taigi jūsų dėmesiu šiandien gintaro sino ir vyno gamyba. Sveiki, Erikai. Labai gražu pas jūs. Sutinku. Va čia važiuodamas įvažiavau į Zarasus ir kažkiek jau susipažinęs su jūsų istorija, pagalvojau, ar jums neatrodo per lietai viskas? Per lietai? Nu. Man atrodo, tai kaip tik kaip nuo kalno lekiam visų tempų. Ane? Jo, aš taip visą laiką svajojau, kad sakau, su metais viskas lėties, bet atvirkščiai gaunasi, kaip tai tas kalniukas ne į viršų darosi, bet į apačią ir greitis didėja. Jūs gyvadovavot apdailos gamybos verslą, ne? Taip. Kas nutiko? Nutiko taip, kad laikas jį perduoti jaunai kartai, tegul jie dabar ten pabando pakariauti. Tai yra sudėtingas verslas ir reikalaujantis daug tokios nedėkingos energijos. Iš savo buvusio verslo, kažkokiu tai metu, nežinau, tai pasidarė su biznis, ar ne? Ne biznis, o hobis vynas ar vindarystė. Jo, tai nuo hobio, ko gero, visi prasideda vindariai, nes tai yra sudėtingesnis procesai, tai turi traukti, turi turėti kokias tai... Žmogus turi turėti kokias tai savybės tam tiesiog būtinas. Galbūt yra kartos ten užsienį, kur ten tėvai palieka vaikams. Bet mūsuose manau, kad visi pradėjo nuo hobio. Na, aš taip pat. Ir kiek laiko jums prireikė pilnai, kad pasijungtumėt? Gal kokius 7 metus panašiai. 7 metus buvo hobis ir po to jau pilnai perėjo čionais dirbti. Nu, taip, sakykime, panašiai.
Tiesiog paskaičiavau, kad jeigu nepradėsiu, tai tiesiog nespėsiu. Nes tas sprendimas buvo priimtas per mano 50-metį. Ir tiesiog pasiskaičiavęs realiai galimybės, energijas, žmogaus trukmę kokią tai buvimo, sakau, reikia arba nustoti apie tai šnekėti, arba tai padaryti. Tai buvo sprendimas priimtas gruodžio 15 dieną, o sekančių metų lapkričio 27 jau turėjome alkoholio gamybos licenciją. Tam tikra ir nebloga mintis, kad kai 50 metų sukanka, dar visiškai nevėlų pradėti ką nors naujo, ar ne, ir pasinert pana galvą. Jo, tai aš jokauju tokią temą. Aš pas Dievą klausiu. Sakau, Dieve, nu pažiūrėk, kaip jisai neblogai sekasi. Ne, turiu ir šiokį tokį vardą turim, ir emocijos labai geros. Ir sakau, Dievuliu, kodėl neleidai mane anksčiau? O Dievulis sako, nu, kaip čia negražiai pasakysiu, būtum pragėręs tikriausiai, Gintarai, jeigu jaunas tai būtum pradėjęs. Nežinau, gal biškai švelniau pasakė, bet matomai viskam ateina savas laikas. Jo. Ko gero visiems įdomu, kodėl aš neturėdamas specialybės, nesimokęs, gyvenime nedirbęs su maisto produktais, kaip ir gaminu vyną, kuriuo esu tikrai labai patenkintas ir kaip tai gaunas. Ne, aš... Mano supratimu, arba žmogus turi tą savybę, arba jam duota būtent toje srity, arba ne. Didelė problema, kada žmonės bando daryti darbą, kurie tiesiog nuo iš prigimties jam yra neįmanomi. Galbūt jis gali būti puikus mokytojas, arba, nežinau, kosmonautas, ne? O jis užsiima, pavyzdžiui, nežinau, kokią statybą verslų ar dar ko tai yra. Ir čia yra problema. Aš savo neleidau niekada išleisti produktą, kurio nebūčiau visiškai garantuotas. Jo, buvo ir išpilimo, buvo ir visokių tokių nusiminimų, bet tai pasiteisino. Aš galvoju, mes turim puikų vaizdą, neslėpti nuo žiūrovų ir prasėdami pakalbėsim toliau, ne? Kviečiu. Jūs pasakėt, kad išpilti gaila. Aš esu girdėjęs iš kraftininkų, ar ne, kad mažos daryklos, šeimos daryklos, jos tom ir ypatingos, kad jos galbūt ir neprivalo kiekvieną kartą pagaminti gerai. Tegul tas pats gėrimas kiekvieną kartą yra skirtingas, ne? Nes žodis skirtingas ir geras yra du skirtingi dalykai. Vyne labai yra svarbu išlaikyti tam tikrus parametrus, ne? Kvapų, skonio, neturi būti pašalinių jokių kvapų, nepageidauti nuo aromatų, tai turi būti pirmiausia labai labai švarus produktas. Sakykime, skonio dalykai, kurie yra individualūs, nes aš visą laiką siūlau savo produktą savo akimis. Ta prasme, aš padarau vyną ir aš jūs vaišinu vynu, kuris man atrodo skanus. Ne? Jums gali jis pasirodyti ten, per saldus, per aukštus, per... Bet kaip gali būti, ne? Bet aš turiu būti įsitikinęs, kad jis yra švarus. Ta prasme, jo visi techniniai parametrai, kurie turi būti, jie yra, nu, idealiam stovė. Jeigu blogai, iš šono. Kiek daugiausiai teko išpilti? Teko. Nu, bet aš manau, kad tie nuostoliai atsipirko, nes mes iš karto ganėtinai greitai ėjom į rinką, nes nu, mūsų produktas įtiko žmonėm. Mhm. Manau, kad gerai padarėm. Ar iš šitų vynogių ir gaminat savo vyną? Ne. Vynogiai yra, aš jau minėjau, vynogiai yra mano priešas. Dabar aš noriu visiems žmonėms pasakyti, kad mes turim nuostabią gamtą. Taip, mūsų Lietuvoje trūksta biškutį saulės ir šilumos. Bet mūsų uogos prisitaikiusios ir mes turim tiesiog puikią žaliavą vyno gamybai. Mes turim nuostabią uogą mėlynę, miško mėlynę. Mes turim vyšnę, mes turim serbentus ir agrastus ir daugelį kitų uogų. Ir aš esu įsitikinęs, kad vynas gali būti pagamintas iš uogų augančių Lietuvoje, o vynogė vienaip ar kitaip yra ne mūsų krašto augalas, pakolkas. Šis vynoginas yra mano hobis, nes man labai patinka prižiūrėti vynogę. Jinai toks unikalus augalas, kurį galima formuoti, kurį galima, sakykime, iš šakelės išauginti naują krūmą ir iš tikrųjų toks raminamas dalykas ir neslėpsiu, man patinka, kaip jis atrodo. Nu, tai smalsu, jeigu sakėte, iš vynogių negaminat, tai eisim pažiūrėti, iš ko gaminat. Somelier ragauja į vyną, ar ne, ir sako, aš čia užuodžiu riešutą, ten vyšnę, tą, na. Ar čia yra realiai įdėta, ar čia yra tik tai apibūdinti apie kainą kalbą? Iš tikrųjų, tai jeigu išnekat, kad jaučiu ten vyšnę ar riešutą, aš sutinku, bet būna tokių dalykų, man teko dalyvauti tokiuose degustacijose, kol reikia pajusti ten
vėjo dvelkimą arba rasos kokio krintančio lašo skonį, tai toje vietoje aukštoji matematika čia aš jau nesuprantu. Bet taip, be jokios abejonės, vynoginio vyno gamintojai ispanai ir italai dažnai pasako, jūs galite mano vynę užuosti ten juodai serbentą ar vyšnį. O mes darom atvirkščiai, mes darom iš juodųjų serbentų ir vyšnių tą patį skonį. Kokia tai kompozicija uogų, gali sakykime, koks agrastas su pamaišytas su kokiu, nežinau, su svarainiu ar su oboliu, gali jum duoti kokio tai citruso aromatą ar dar kas tai tokio. Be jokios abejonės, kokios tai harmonijos atsiranda ir jas aprašo kiekvienas savaip. Taip kad gali tai būti, be jokios abejonės. Mhm. Aš niekur čia nematau tų uogų, iš kurių jūs spaudžiat vyną. Jo, todėl, kad uogos yra visiškai kitam pastato gale. Čia mes pradėjom, aš jums pradėjau rodyti nuo puikiausios vietos, kur jau yra vynas. Tai yra brandinimo patalpos. Šitoje vietoje jūs matot, tose talpuose būtent bręsta įvairūs vynai. Čia bręsta mėlynių vynas. Mėlynių vyną mes laikome žalinėse statinėse. Ar nuo to, kad vynas brandinamas mediniai bačkoje, jis pasidaro brangesnis? Be jokios abejonės. Tai yra brangesnis būdas. Jo. Tai yra brangus būdas, nes žalinė bačka yra brangi. Jos gyvenimo laikas yra 4 kartai, 4 užpilimai. Pats esate technologas? Šiaip aš esu viskas. Nuo dizaino iki technologijos, nu, man tai įdomu. Mhm. Yra labai svarbu turėti tokią pedantiškumą, nuoseklumą. Ir nosį reikia turėti, būtinai reikia turėti nosį. Nosį, užuosti turėtų menį. Reikia užuosti jo, nes kaip čia prasidėjo šitos kovybas, tai aš labiausiai bijau susirgti tik per tai, kad galima prarasti kvapą ir paskui būtų sudėtingiau. Tas, kas čia dabar yra brandinama, o čia sakė 12 mėnesių brandinsi. Mažiausiai jo, mažiausiai. Nei vienas mūsų vynas iš tų patalpų neišeina anksčiau negu metus. Nes, sakykime, mes pradedam nuo perdirbamas greitai, ne, nuperkam uogas, jas įsispaudžiam ten. Sakykime, fermentacija vyksta įvairiai ten, nuo 3 savaičių gali vykti ir iki 6-8 mėnesių, kai kurie vynai to reikalauja. Paskui ramioji fermentacija ir tada vynas, reiškia, kada nupilamas nuo nuosėdų. Natūraliai praskaidrinimas, tada jisai yra sulfituojamas ir pilamas į bačkas. O tai tas procesas užima, sakykime, nuo ten kokius 2 mėnesius, ne, tas pirminis, aš neku apie paprasčiausią vyną, 2 mėnesius. Ir paskui nemažiau 8 mėnesių turi būti branda. Tai branda tai yra tai būtent supiliai ir nemaišyk, jeigu nėra padaryta klaidų, jeigu viskas yra teisingai, o mes jau dabar klaidų beveik nedarom, nors aišku viskas įmanoma. O pats svarbiausias dalykas tai yra uogų kokybė. Ir jeigu mes kur tai rašom, kad obuoliai skinti rankomis, tai yra tikrai obuoliai skinti rankomis. Nes sausas vynas, jeigu mes šnekam, pavyzdžiui, mūsų putojantis vynas, jis yra labai sausas jame. Tai aš vadinu taip, kad sausas vynas tai yra kaip nuogas žmogus, ten nieko nepaslėpsi. Ir jeigu žaliava nėra aukščiausios rūšies, tai ką bedarytum, vis tiek nepadarysi gerą produktą. Tai mes esam tam aukštesnės kainos segmente ir mūsų pirkėjas, nu, mūsų pirkėjui nepasiūlysi bet ko. Jisai gali sauliaisti ir jisai, jeigu statistikos biškutė, tai 90% vyno Lietuvoje yra parduodama pigaus vynų. 6-7 eurai, kas tai tokio, jo. Mums lieka 10% rinkos. O ten mes jau turim konkuruoti su visais pasauliniais gamintojais. Ten jau, kada kaina yra jau ta virš 10 eurų, sakykime, mūsų vynai yra nuo 10 iki 20 kelių eurų. Tai ten mes jau atsirandom būtent tam segmente ir mūsų pirkėjas yra išrankus. Dėl to aš ir klausiau, kodėl aš negaminu vynoginį vyną. Nu taip, galima pasisodinti plantacijas, žinau, kad kas tai ir daro, kas tai laukia to lietuviško vynoginio vyną. Bet mes atsirandam tokioj jūroj, tiesiog jūroj gamintoj ir kuo ypatingas tas bus lietuviškas vynoginis vynas. Mėlynių vynas ir vynogių vynas gamybos procesas nesiskiria. Absoliut. Reiškia, mėlynių vynas ar vyšnių vynas ar, sakykime, raudonieji vynai, kaip ir vynoginiai, jie uogos yra sutraiškomos, jos nespaudžiamas, nieko tiesiog eina per tokį įrenginį, kur uogos yra tiesiog sutraiškomos ir dedamas į fermentavimo indą ir prasideda, nu, dedamas mėlės, aišku, ir prasideda rūgimo procesas. Kada baigėsi fermentacijos procesas, tada tuos nuospaudos yra nupilamos, nu, tai yra nuospaudos yra išspaudžiamas.
Ir toliau vyksta tie ramioji fermentai, viskas taip pat kaip ir vynoginė minė. Baltosios vynus, sakykime, mano viena iš svarbiausių uogų yra agrastas, tai ten darome kaip ir vynoginėse vynuose, reiškia, uogos yra išspaudžiamos į sultis ir tada auginamos sultis. Yra taip, kad jokių skirtumų nėra. Ar mes dar turim kažkur prasėti, kad... Na, taip. Einam, gal ir jeigu jau pasikalbėsim, ne? Turim. Grįžtant truputėlį prie to išlaikymo, ne, kad sako, ten į metus ir daugiau prireikia laikyti sandėlį ar ne, brandinti. Taip. Verslo prasme tai yra lėtas procesas ir pinigų užšaldymas. Taip, visiškai taip. Iš verslo pusės sudėtinga, nes žmonės nori ir gero, ir pigaus, bet su vienu to nesigauna. Reikia rinktis arba tai, arba tai. Kiek pinigų stovi gamybos procese dabar? Žinokit, aš nustebau, kiek pinigų stovi tokiuose nereikšminkose dalykuose, kaip etiketės, dėžutės. Nu, kokios tai smulkmenos, kur kaip verslo pradžioje net ir nepagalvotų, kad jos tokios... Jeigu jūs šiandien, šiandien nebegamintumėt, nebespaustumėt ne vienos naujos uogos, kiek laiko dar galėtumėt į rinką pateikti produktus? Žentas, kada čia sako, saugokit tėvą, nesakė, jeigu numirs, sakė, nežinau, kiek mes dar pragyvensim su to vynu esamu. Šiaip, jeigu rimtai, tai vynus gaminam visą laiką 3 metam į priekį ir skaičiuojam, sakykime, šių metų gamybos poreikį, skaičiuodami 3 metus, skaičiuodami augimą ir vyno, manau, kad mes turime kokiam 3 metam į priekį jo. Kviečiu tada į distiliacinę. Šilta ir kitas kvapas. Šilta, jo, vyksta distiliavimo procesas čia yra. Šiaip... O distiliavimas ką reiškia? Distiliavimas tai yra spirito gamyba, tai yra distiliato gamyba. Distiliatas yra viskas, kas gaminame iš konkrečios žaliavos. Tai yra viskis yra, ne? Tai yra miežių distiliatas. Grapa yra išspaudų vynogių distiliatas. Tai šiuo metu gaminamas lietuviškas distiliatas, kuris bus supiltas į bačkas pomelinių vyno. Ir po 3 metų mes turėsime lietuvišką viskį. Kodėl iš dalies taip išaukštinamas yra sausas vynas ir taip žeminamas ir nuvertinamas tas saldus? Iš tikrųjų, tai taip, yra ta tendencija, aš pastebiu net žmonėse. Šiaip yra tokia patarlė, kuo daugiau vyno geri, tuo jis sausėja. Ta prasme, jeigu tu išgersi vieną antrą taurę vyno ir jau tau vynas patiks, tai vis toliau norėsi sausesnio vyno. Nežinau kodėl. Ir nesvarbu, ar tai saldus vynas ar sausas vynas. Svarbiausia, kad produktas būtų kokybiškas. Tiesiog, ko gero... kaip aš šnekėjau apie sausą vyną ir apie nuogą žmogą, ne? Tai už saldumo galima kai ką paslėpti. Ir stipriai galima paslėpti. Galima apgauti žmonės. Tai galbūt iš to kyla tas dalykas. Jeigu, tarkim, aš sugalvojau, kad noriu namie, nežinau, savo giminiai kasmet pagaminti 100 litrų vyno. Taip. Kiek man gali kainuoti įrangą? Arba kiek man reiktų investicijos? Vat, vynui? Mikrogamybą turint taip. Manau, labai nedaug. Ten, sakykime, 1000-2000 ribose galima pasigaminti. O kiek yra legalu pačiam gaminti vyną savo? Vynas Lietuvoje leidžiamas. Jūs negalit parduoti. Ribojimo savo gaminti nėra, bet jūs negalit parduoti, nes reikia turėti licenziją. Žodžiu, jeigu pas mane atrastų 30 tonų vagono vyno ir sakyčiau, kad čia man, tai viskas tvarkoje. Pas mus Lietuvoje yra didelis straipsnis, jeigu pas jūs atrastų naminės varimo agregatą, tą, ne, kad jis būtų toks didumo, 10 litrų. Tai straipsnis toks pat, jeigu pas jūs atrastų kulkosvaidį arba patranką. Aš pasakysiu tau įmonės pavadinimą, prekinį ženklą, žinoma žmogaus vardą pavardę, arba tiesiog reiškinį, o tau reikia pasakyti asociaciją, kokį kyla. Nu va, su kuo tavo asocijuojasi. Ok. Tony Bet. Lažybos. Lažybų bendrovė. Multfilmas. Balenciaga. Prabanga. Koks tai baletas grandininis. Kažkas apie arklius. Šitas bus geras. Barbora. Barbora gražus lietuviškas vardas, bet žinau, kad tai yra ir tas maisto teikimas. Furgonai, raudoni. Namai. Kauno tiltai. Nu, nekyla mano asociacijų. Tvirta. Su Kauno tiltais. Su statyminė kompanija. Lidl. Labai patinka. Lietuvoje yra stiklinis, o Lenkijos yra toksai, toks, nu, ką
kaimiškas labai. Pigiausias prekės? SBA. Reikalai surišti su teisėsauga 90-ais metais, ten kas tai tokio man. Statybos. Tiesiog nors pabaig baldai. Remigijus Šimašius. Geras meras. Meras? O, labai nemalonus žmogus. Achema. Taršalai. Geras pavyzdys, kaip tarp didelių verslininkų iš nieko. Nu, chemijos gamintojai, tai nu, ir pavadinimas, ir, kiek žinau, ir veikla atitinka. Lietuvos zoologijos sodas. Dalis yra? Su žvėreliai, su vaikyste. Liūdna. Ir paskutinis, Andrius Tapinas. Irgi geras verslumo pavyzdys. Man patinka. Laisvės TV, bet čia du žodžiai. Tai kiek nori tu žodžių galiu pasakyti? O, labai įdomus žmogus toks. Įtariu, kad toks labai, labai protingas žmogus. Mes su Vytautu pasivaikščiojom, pasižiūrėjom studijas, ne, dabar noriu apie verslo detalės dar truputėlį daugiau pasikalbėti. Jūs esate įkūrėjai šito daikto viso. Nes čia, aš vaikščiodamas galvojau, kaip reikėjo sugalvoti šitą idėją, nes čia nėra taip pat kažkas jau yra padaręs pasaulyje, tu eini kopijuoja ir darai, ne? Čia jūs tokie vieni pirmųjų esate. Jo, mes šiuo atveju sukūrėm tam tikrą naują nišą šito industrijai. O kaip tai atsirado, tai kalbant apie mane ir mano norą dirbti šitoj srity, jinai egzistavo jau nuo mokyklos laikų. Aš labai domėjausi sportu, domėjausi azartiniais lošimais, informacijos, aišku, buvo stoka labai didžiulė. Ir aš visą laiką tuo po truputėlį domėjausi ir pradėjau organizuoti ir padariau lažybų bendrovę. Dirbom apie 10 metų. Kaip vadinasi bendrovė? Omnibet. O, tai čia garsi bendrovė buvo? Jo, mes buvom vieni pirmųjų rinkoje irgi. Pakankamai sėkmingai dirbom, bet atėjo krizė, buvo tam tikrų problemų, nusprendėm, kad galbūt reikia skirstytis. Jau iki tol aš jau mašiau, kad iš tikrųjų lažybų industrijoje yra tam tikros duobės, kalbant apie sporto įvykius, nes tvarkaraščiai tikrai nėra tolygų, stabilus, yra savaitgalį yra pilni sporto įvykių, ten pirmadieniais nėra, ryte mažiau, vakare daugiau, ir kilo idėja, kad reikia kažką pasiūlyti kažkokį servisą, kuris tą išlygintų, sakykime, tą tokį padarytų stabilesnį tvarkaraštį, tai prigimė idėja. Bet kaip tai atrodė, jūs paėmėt kamerą, paėmėt vedėją, ten merginą ar ne? Jo, mes paėmėm tokio ploto patalpas, pastatėm kamerą, pastatėm vieną žaidimą ir sutarėm su viena rytų bendrovė, taip ir prasidėjo. Kokio dydžio jūs šiandien esat bendrovė? Žiūrint, kokiais kriterijais matuoti. Jeigu pagal darbuotojų kiekį mes esam, ko gero, vidutinė pagal tuos standartus. Tai 115, ar ne, man atrodo? Jo, yra 115 darbo santykiai ir pas mus yra autoriniai santykiai dar su apie 140 žmonių. Čia tie žmonės, kurie veda laidas? Vedas laidas. A, o pagal pajamas? Mūsų pajamas dabar sukasi apie 10 milijonų. Tai 10 milijonų. Jo. Ir tai yra grinai iš paslaugos, ar ne? Tai yra iš paslaugos, tai kaip ir minėjau, kadangi mūsų yra verslui. Tai mūsų dalis už servisą, kurį mes gaunam, tai yra tikrai maža dalis nuo tų pajamų, kurią surenka mūsų partneriai. Iš principo, šiaip pasižiūrėjus, netrodo sudėtingas modelis. Pastačiau stalą, kamerą, žmogų, kuris išmano, transliuoju. Ir kadangi vis tiek algoritmas yra tos, turi tos bendrovės savo algoritmą, ne, jos turi licenciją, kaip ir galėtų pačios daryti. Ne? Kodėl reikėjo jūs samdyti? Ta televizinė pusė yra pastatai, padarai ir viską. Kalbant apie šitą industriją, atsiranda papildomų išskirtinių visokių sąlygų, kurios jau yra visiškai atitolusios nuo televizijos. Tai reiškia ir teisiniai reikalavimai, ir technologiniai sprendimai, nes reikia pateikti ne tik tai video kontentą, reikia pateikti ir tą, sakykime, nežinau kaip lietuviškai, apskaitos sistemą visą, ar ne, ir koeficientus, ir tai reiškia, kad reikia programavimo dalies. Tai manau, kad teisingiausia yra kiekvienam daryti savo darbą. Kur yra azartiniai dalykai, visada yra problema su sukčiavimu, tame tarpe yra su darbuotojo sukčiavimu. Ar turit tokių dalykų? Viduje, ko gero, dabar nepamenu, kada kažkas buvo, bet su išorė būna. Išorė jūs vadinate žmonės, kurie žaidžia. Jo, kurie žaidžia, randa tam tikrų, sakykim, klaidų, ar ne, ar tai gali būti technologinė klaida, ar tai procesinė gali būti klaida ir ją bando pasinaudoti. Mhm. Tai šitas visą laiką bus, nes visko, technologijos vystosi, visko nenumatysi, tai yra neįmanoma. Tai
tie lošinti žmonės, jie kaip ir nekalti, ar ne? Nes spraga yra jūsų pusėje, ne? Jo, tai... Jie pamatė ir jie naudojasi. Tai, žaidimas. Jo, tam tikra prasme taip galima vertinti jo ir dažnai netgi pasinaudoji. Tai tu supranti, kad turi klaidą, tu ją patvarkai ir tada nu, jis tau tam tikrą paslaugą padaro. Mhm. Tai irgi nėra blogai. Pas jūs irgi statymasgi nėra didelis, ar ne? Ten... Mes kūrėm Škodą. Kažkas kūrė Mercedesus, brangiem klientam, kurie daug pinigų turi, kad galėtų brangiai už kurą mokėti ir panašiai. Mes darėm Škodą. Tai yra, mes ėjom ir ta šalis ėjom, kurių pragyvenimo lygis yra šiek tiek kitoks. Ir kad jie galėtų patenkinti savo azartą už pakankamai nedidelius pinigus. Tai mūsų vidutinis statymas yra netoli euro. Tai yra tikrai nedidelė suma. Yra nemažai žmonių, kurie per metus sugeba pražaisti, išleisdami po 20-30 eurų tik tai per metus. Tai nemanau, kad tai yra tam tikra skriauda, kai žmogus turi pramogą už tokius pinigus. Tai mes turim tikrai stiprų analitinį skyrių, jį irgi vystom, tai darom visais pjūviais analitiką. Tai paskutinius skaičius, kai aš pasižiūrėjau, netgi pats nustebau, kiek pas mus laiminčių yra žaidėjų. Tai yra apie trečdalis kažkur dabar bėjau pamėluoti. O laiminčių tai ką reiškia, kad jie finaliai yra pliusia? Kad jie balansas jų pliusinis. Tai. Uh-huh. Tai aišku, vėlgi, kalbant apie mažus statymus, tai ten tas pliusas irgi jis negali ten iš euro 10 000 laimėti, bet bet kuriuo atveju tai jie turi teigiamą balansą. Nu, bet čia turbūt biznio esmė yra, kazino niekada nepralaimė, ar ne? Faktas, nu, tai yra paprasta matematika, yra įdėta marža ir tiek. Mhm. Tai ir lažybose yra viskas labai paprasta dabar visam pasauliu. Plius minus sukasi apie 5% maržą įdėta. Tai reiškia, kad žmogus pažaidęs 1000 eurų, ar ne, apyvartą padaręs, kiek jis čia 50 eurų turi pralaimėti, ar ne, jeigu 5%. Mhm. Dar yra tas klaidingas labai manimas, kad lažybose bendrovė žaidžia prieš lošėją. Tai dabar ir garsus influenceriai apie tai kalba ir visa kita, tai iš tikrųjų tai yra fundamentiškai ne apie tai kalba. Lažybų bendrovių tikslas yra subalansuoti krepšelius. Jeigu lažybų bendrovė žaistų prieš kažką, tai aš sakyčiau, aš statau už Žalgirį, tu statai prieš Žalgirį. Mhm. Lažybų bendrovė to nedaro, jinai nepasirinka vienos baigties, jinai duoda visas baigtis. Ir čia tikslas yra subalansuoti visus krepšelius, kad finansiniai srautai būtų vienodai ir pasiimti tą 5% maržą. Kokį didžiausią statymą aš galiu padaryti per visus jūsų žaidimus? Vėlgi priklausomai iš kokios šalies ir pas kokį partnerį. Kiekvienas partneris turi savo irgi, yra ir statyminė bazė, kur kai kur neleidžia, o yra ir pačių bendrovio apsidraudimas, kiek jie nori maksimaliai rizikuoti. Tai manau, kad 10 000, kai kur pastatytumėt. Pavyktų pastatyti, ne? Jo, kad pirmas kamuliukas ten geltonas ar juodas išrydės. Mhm. Ir... Ar pas jūs susidega raudona lemputė? Nes 10 000 yra nemaža suma, ne tokia dažna. Ne, jinai neužsidega, kol neatsiranda skaičiuose netipinių, sakykime, nukrypimų. Tada jinai užsidega. Tai, mhm. Tai dideli klientai, stambus, jie yra padidintos stebėsenos, ar ne, kiratyje. Bet nereiškia, kad tai yra draudžiama daryti. Tai yra tiesiog labiau atkreipiamas dėmesį. Mhm. Ypač jeigu, sakykime, žmogus statė po eurą pusę metų ir staiga 10 000. Nu, tai natūralu, kad tai yra netipinis veiksmas ir reikia žiūrėti, kodėl taip yra. Supratau. Ar jūs esate prižiūrima institucija? Taip, be abejo. Kokios institucijos prižiūri? Mes turim kelias licenzijas, keletą šalių. Kadangi šitas B2B verslas, jis nėra pakankamai senas ir dar dauguma šalių net nėra susireglamentavę iki galo. Tai ir Lietuva neturi atskiro tokio kaip reglamento tokiem servisam kaip mūsų. Bet mes su jais derinam savo veiksmus, jie žino apie mus ir turim tam tikrus raštus ir visa kita, bet tokio kaip po įstatyminio reglamentavimo tiksliai mūsų kategorijai nėra. Bet tose šalyse, kur yra ir kur mes turim interesą, mes turim licenzijas. Ir kita dalis yra to šalis, kurios neturi licenzijų, jos prašo arba leidimų, arba sertifikatų. Tai yra tarptautinės laboratorijos, kurios specializuojasi, kurios pagal, sakykime, tam tikros šalies reikalavimus atvažiuoja
ir mus tikrina ir suteikia mums sertifikatus ir leidimus ten veikti. Vienoje šalyje akcentas eina į teisingus, sakykime, technologinius procesus. Kitoje šalyje eina, ar tikrai viskas gerai su matematika. Tai, nu, bet bendroji visumoje, nu, plus minus, tai dabar jau vienodėja ir visos šalis po truputėlį dirba, kad tai, nu, labai nesiskirtų. Kas jums studijas visas gamina? Nes pasižiūrėjau ten, at, kur man sakė, kad naujausi žaidimai, įspūdingai atrodintis. Jo, turim fainą kolegą, Mantą Egmontą Bžeską. Kuris iš tikrųjų savo srities yra profesionalas. Jisai ne vieną ir Lietuvos televizijų studijas yra atnaujinęs, tai pavyko mums gražiai bendradarbiauti ir toliau bendradarbiaujam ir dabar turim tokį labai didžiulį naują projektą, kuris irgi labai stipriai savo idėjom prisideda, savo žiniom ir vizualinė pusė, manau, bus labai stipriai. Galite papasakoti apie tą naują projektą daugiau? Jo, galiu gal šiek tiek papasakoti. Tai, ką mes dabar turim su lažybom, ką mes ir kalbėjome, sukūrėm tam tikrą nišą. Tai, sakykime, šitoj mūsų industrijoje gavom ir apdovanojimų nemažai už tą nišą ir už inovacijas ir visą kitą. Tai pradėjom galvoti, kad reikia vėl kažką panašaus sukurti, kažką naujo, bet dabar labiau einam link sporto. Kodėl? Tai mano nuomonė, nu, nieko naujo nepasakysiu, visa aplinka, ar ne, labai viskas dinamiškai keičiasi, kalbėjom ir apie video turinį, kaip trumpai žiūri ir visa kita, kaip žmonės dabar greitai turi susigaudyti visoje aplinkoje informaciniam sraute, tai mano nuomonė, viskas link to eina ir televizija, ir medijos, ir kiti kanalai, sportas, mano nuomonė, stovi vietoj, nieks nesikeičia, kaip žaidė futbolą 90 minučių, taip žaidžia 90 minučių. Taip šinės turėjo 4 kėlinius, taip ir turi 4 kėlinius ir visos kitos sporto šakos. Mano įstikinimu, tai ilgai nebesitęs. Tai negali, nekalbu apie ten, kad mėnesis 2, bet čia yra keletos metų, mano supratimu, laikotarpėje sporto industrijoje turės būti pokyčiai. Tai mes šitoj srity irgi pagalvojom, kodėl nepabandžius būti pionieriais. Mes dabar darom tokią mini areną už Vilniaus. Investuojam ten pinigus, kaip tik pradedam nuo krepšinio, mes turim jau savo sporto šaką sugalvoję, turim savo logotipą, kuriam federaciją ir bus keletas sporto žaidimų, paremti keletos sporto šakų, bet pradedam nuo krepšinio, nes natūraliai lengviausia, ko gero, krepšinio šaly tą daryti ir žaisim minutę. Vieną minutę? Žaisim minutę. Ir tada kas laimėjo? Lažinsite iš to, kas laimės už minutės. Jo, bet šiuo atveju galvojam, kad ne vien norėtumėm, kad šitas, tai, ką mes kūrėm, norėtumėm, kad tai užkariautų, sakykime, ne tik lažybų auditoriją, bet galbūt tai gali tapti tam tikra ir sporto kaip pramogos dalis. Nu, čia gal galimybė yra atsigauti ir ne tam tikrom sporto šakom. Taip yra, ir tai čia turėtų tos pačios sporto šakos tam tikrų, sakykime, žingsnių, gal iniciatyvų padaryti. Tai daro, jeigu kalbėti santykį tarp lažybų ir sporto, jis dabar yra labai tamprus ir jo, ko gero, jau sunku bus išskirti. Tai matom visur pasaulyje ir logotipus ant komandų ir visą kitą. Ir žinau, taip, daro, inicijuoja turnyrą tada, sakykime, kokio nors ten lauko teniso turnyras ar stalo teniso turnyras, kokiam nors ten Berlyne. Jie pirmą susiranda lažybų bendrovė, kuri padengia visus kaštus ir tada tik tai organizuojamas turnyras. Tai taip, čia yra niša, bet čia reikia vadybos iš jau sporto organizatorių pusės. Suprantu, kad lažybų bendrovės yra ir viso e-sporto irgi variklis. Taip. Jeigu jų nėra, tai nevyksta. Tai tas, mes ir naują projektą irgi statom ant lažybų bazės, kadangi turim klientus, turim viską, bet sakau, labai tikėmės, kad mes rasim ir naujų krypčių. Mūsų partneris yra Invega, mums padeda, palaiko mūsų projektą ir jie mums atsiunčia kartais klausimų, kuriuos mes vat užduodam. Vat jūs irgi ir noriu paklausti. Kai jūs einate į naują rinką, kaip jūs vertinate, kaip jūs skaičiuojate, kiek jums kainuoja paimti naują rinką, kiek tam reikia pinigų? Jo, kiekvieną rinką, aišku, skirtingai vertinam. Yra labai skirtingos rinkos. Yra, sakykime, rinkos naujos, kuriuose tik tai teisinis reguliavimas atsirado, ar ne? Tai tenais, sakykime, nėra paruošta rinka iš vartotojo pusės. Tai vadinasi, ten reikės gerokai
daugiau investuoti, daugiau susidursi su greitai bėgančiais konkurentais į tą naują rinką. Tai vadinasi, reikės ir marketingui, ir visiems kitiems dalykams daugiau investuoti. Taip pat turėsi daug laiko skirti ir pinigų su reguliatoriais, nes jiems tai yra nauja. Jie daug ką patys nesupranta, gali būti tokių, sakykime, beprasmiškų reikalavimų ir panašiai. Tai vat šitos dalykus reikia vertinti. Ir aišku, kiek tie patys leidimai kainuoja, nes kai kur yra tam tikri, sakykime, už žaidimą mokyti ten tokią ir tokią sumą, žinai, kas met, žinai. Arba reikia vertinti ir tai, kokia gali būti graža ir kiek reikia investuoti. Tai yra labai skirtingai. O rinkos, kuriuose jau yra susiformavusios, sakykime, tradicijos, tai ten reikia žiūrėti aplamai, ar mūsų niša ten gali turėti savo vartotoją. Nes tokiose giliose, kaip UK, sakykime, rinkose, kur ten lošimai egzistuoja jau senai ir jie yra labai konservatoriai, kažką naujo pateikti reikėtų labai daug investuoti, kad ten vieną vartotoją nukreipti nuo tos ruletės į sakykime, mūsų kažkokį žaidimą. Tai mes tenai net neinam. Kaip tu sugalvojai šitą daiktą iš viso? Kaip tau gimė šitą idėją daryti va tokį daiktą? Miškų aukcionų platformą. Kažkada vienu metu buvau sugalvojęs, kad noriu tapti miškininkystės įmonę ir įsigyti miškų, vykdyti veiklą. Pabandžiau tą daryti ir supratau, kad rinka veikia labai keistai ir ne taip, kaip turėtų veikti. Ne? Laimi gudriausias, greičiausias ir nebūtinai tas, kuris sumoka miško savininkui teisingą kainą. Pamačiau, kad rinka yra karšta ir tiesiog važiuodamas iš Vilniaus, ten porą šimtų kilometrų kelias toks buvo, mačiau, ką čia dabar man su tuo daryti. Ir toptelė mintis, kad kai yra daug pirkėjų, mažai pardavėjų, reikia daryti aukcioną. Ne, tu čia bandai mane apgauti. Neseniai išgirdau fantastišką frazę, kad žmogus negali sugalvoti, sukurti arba išrasti to, ko negali įsivaizduoti. O įsivaizduoti jis gali tik tai dalykus, kai turi kažkokių tai sąryšių, sąsajų, kažkur tai matė, girdėjo, kažkas jam kažką pasakė. Tu nevažiavai autostradą ir nesugalvojo, nori eiti miškininkystę. Iš kur tavo atėjo, kad vat miškas? Ne, tai autostradą aš sugalvojau, kad aukcioną reikia daryti miškininkystį, o kad eiti miškininkystę, tai prieš tai buvo kita priešistorė. Tai turėjau tokią biokūro gamyklą. Mhm. Ir ten buvo labai arti miško viskas. Ir tada supratau daugiau mažiau, kaip veikia miškai, kaip auga, kad tai yra pelninga tuo užsiimt. Tik tada nežinojau, kad tas pelnas pagrindė būna ant to, kad kaip pigiai tau pavyks nupirkti mišką, ne, o ne ant to, kaip efektyviai pavyks vykdyti verslą. Tai dėl to ir išsivystė aukcionas. Kad mano manimu, pelną reikia daryti neperkant daiktą, ne, o sukuriant pridėtinę vertę ir jį parduodant. Tada yra tikras verslas. Tai vat ir siekiam to su mūsų platforma, kad miško savininkai gautų geriausią naudą, tai reiškia daugiausiai pinigų, o per efektyvumą sukuriama didelė pridėtinė vertė. Turiu tokį asmeninį santykį su Latvija. Daug kartų esu ėjęs į Latviją ir man nepavyko. Iš principo čia, žinai, dabar maža rinka, ko ten manai galvoju, tokia kaip neįveikta siena ir aš ten vis einu kaip galvai sieną daužovi ir vis tos Latvijos niekaip nepaimano, bet matyt vieną dieną vis tiek paimsiu. Bet tu veiki Latvijoje, ar ne? Taip. Kaip tai atrodo? Tu turi platformą, kaip tau reikia paimti Latviją, kaip save parduoti Latviams, kaip tu tai padarėjai? Nu, mūsų pardavimo žmogus yra Latvijas. Nusamdėj Latviją? Taip. Neveikia man toks mechanizmas, nusamdyti Latviją. Nu, bet tarkim. Gerą Latviją reikia bandyti tada samdyti. Brangu ar ne? Ne, nebūtinai. Nebūtinai brangu, ne? Jo, bet su Latvija yra sunku, tai pripažins. Mhm. Jie šiek tiek kitokie. Šiek tiek tai per švelnų žodis, bet gal mano patyrimą. Kol ten mes pradėjom gauti ženklesnės pajamos, užtruko tikrai pusę metų ir daugiau. Ir tai turbūt ir yra atsakymas, kad laikas išsprendžia tą pasitikėjimo problemą.
Nu, vienas sandoris, antras, trečias, klientai pradeda matyti, ne, ir nu, kuriasi, statusi tas pasitikėjimas, bet ne taip greit, kaip gimtoji šalyje, ne, kur lengviau, kur tu žinai supratimą žmonių, mąstymo būdus, ne, ir tas yra lengviau, ten tikrai nėra lengva šalis ir kartais verta pasvarstyti, ar ten reikia iš visai su kokiu nors verslu, ar galbūt jiems didesnė rinka geriau iš karto. O jūs Latvijoje važiuojat vertinti miško, ar ne? Ten vietiniai miškininkai vertina. Nuperkat tą paslaugą, ar ne? Taip. Kokiose šalyse be Lietuvos ir Latvijos, į kokią šalis tu dar eksportuoji vat, šitą paslaugą ir kiek kainuoja paimti tą naują rinką? Tai mes ruošiamės eiti į Suomiją. Labai stipriai ir ten paimti tą rinką. Ir kiek tai kainuos, tai turbūt, kad bendroj sumoj mūsų iki tol, kol mes pasieksim rezultatus, kurie jau išsilygins su išlaido su pajamo mane, tai turbūt 1 000 000 eurų ir kainuos Suomijos rinką mums paimti. Iš kur tu 3 000 000 eurų Suomijos rinkai? Mes pritraukiam rizikos kapitalą. Tai yra atsakymas, ar ne? Bet čia labai brangu, čia galvoju, tu išgąsnei labai daug iniciatyvų, ar ne, kad paimti su startuoliu į Suomijos rinką prireiks iki breikyveno, iki to lūdžio momento 1 000 000 eurų. Tai labai daug. Daug, bet paskui bus 1 000 000 per mėnesį. Paimu. Ten. Jau švariai praktiškai. Aha. Nu gerai, tarkim, motivuojantis pasakymas. Jūs vis tiek esate technologinė kompanija, IT praktiškai, ar ne? Taip. Jūsų pagrindas yra platforma, IT platforma. Galvoju, paprasti verslai, gamyba, ten vadyba, jie dėgiasi inovacijas. Ar IT kompanijos dėgiasi inovacijas? Tai IT kompanijos ir yra inovacijos. Ne, mes ir nešam inovacijas, ne, į tai, kad mes nedigitalizuojam esamus procesus, sakykime, miškininkystėje, mes tiesiog jos net keičiam, ne? Jeigu esamas procesas yra tokio ilgio, tai kai mes jį pakeičiam, jis tamba tokio ilgio. Ir užsakomas, ir pakeičiamas visai kitaip. Mes ruošiamės pakeisti iš to, kad pas mus nebus nei sutarčių, nei kažkokių dokumentų, kurie iki tol rinkoje veikia. Ne, viskas tiesiog fiksuojasi duomenų bazėje apie įvykdytą susitarimą. Ne, tai inovacija yra, kada tu keiti patį procesą, o ne jį padarai tokį pat, tik kad jis skaitmeninis. Ne? Mhm. Ir kad vietoj to, kad mes pasirašom popierinį dokumentą, tai nepasirašom ant PDF-o, ir jį siunčiam elektroniniu paštu, ne kur gyvas žmogus jį pasideda į folderį. Čia ne inovacija, čia tiesiog kažkokia imitacija. Tai vat, aš sakau, kad į miško temą tu atėjai iš biokūro, ar ne? Kas dabar su to biokūru? Ten tavo verslas buvo? Ar yra vis dar? Ne, ten buvom įsigiję gamyklą, bankrutuojančią, stipriai bankrutuojančią, už simbolinę kainą. Daugiau mažiau ją pavyko pastatyti ant kojų ir tada aš pardaviau tą savo dalį akcijų savo partneriui. Ir sėkmingai išėjai iš to verslo. Ir išėjau. Bet man dar teko matyti spaudoje, kad tu turėjai dar įdomesnį istoriją, ne? Kad tau reikėjo suprasti, kas yra nulis. Taip. Arba dar netgi mažiau negu nulis. Mažiau negu nulis, ne? Gali truputėlį papasakyti? Taip, po to, kai pardaviau, aš neužsikabinau. Nes iš tikrųjų aš tada bandžiau padaryti tą patį su ta suma pinigų, su kiek aš išėjau, kai mes išsiskyrėm su partneriu. Bet turiu pripažinti, kad nepavyko, nes nu, neįvertinau galbūt visų aplinkybių, nes ta suma buvo per maža. Kad teisingai padaryti didelių, bet kokių verslų dažna žlugimo priežastis yra, kad ta suma buvo per maža. Ne? Kad pritrūko kažkam pinigų. Ne? Nu, viena iš žlugimo priežastis. Tai tu jau bandėjai padaryti miško platformą? Ne, aš bandžiau padaryti kitą biokūro gamybos įmonę tuo metu. Ir tada aš žlugau ir tada praradau daug. Tai ne tik ta suma, bet kadangi buvo ir kitos asmeninės paskolas, sakykime, aš visiškai likau be pinigų ir praradau ir butą ir ryšim su tuom nutrauktos paskolų sutartis, laidavimai už tą verslą, ne? Tai asmeninį laidavimą turėjai? Jo, turėjau. Oho, supratau. Tai žodžiu, viską atėmė iš tavęs. Taip. Ir dar likai skoloj. Daug. Prieš 5 metus pas mane sąskaitose buvo -500 000. Kai prisijungdavau kasmet ten pažiūrėti. O taip ir rodo. Atsidarė sąskaitą ir rodo -500 000. Ir tada paspaudė ir ten rodo, kas jų nori pasim. Nu, nesu buvęs tokioje situacijoje, ne, kai nesigauna ir esi didžiuliai dobėjai ir turi skolininkų ir turbūt turi piktų žmonių, kurie esi skolingas. Tai gal malonu pas mane buvo tie, kad tie žmonės buvo nepikti, nes ten buvo institucijos. Ne? Tai nu, jie ten neturėjo emocijų ant tų klausimų. Žmonėm aš principė buvau skolingas
tikrai labai nedaug ir ten labai greit ir išsisprendžiau tos dalykus. O institucijos net ne emocijos. A, okay. Nu, tai tas gelbė, ar ne? Ten, ta prasme, tokio spaudimo, su kurio būtų galima, nebūtų galima susitaikyti, nebuvo, ne? Nepaisant ant stolių laiškų, bet irgi kas įdomiausia, kur yra didelė problema žmonių, kurie nesugrįžta iš tos būsenos, ne? Kad tu labai įsijungi tą ignoravimo režimą, ne? Ir tie laiškai, ta skola nedaro jau tau jokio, nu, nieko. Tu jie žinai ir tu priimi tai kaip faktą, ne? Ir tiesiog su to gyveni. Tai tą reikia kuo greičiau pakeisti, ne? Ir suprasti, kad reikia išlyginti nulį ir pradėti daryti, nes reikia prisiminti tos laikus, kad kažkada prieš tai skolai atsirandant, kas tu tada buvai, ne? Tai tu darai daug kažkokių dalykų, ne? Nes pas paprastą žmogų tokios skolos neatsiranda. Tai reiškia, tada gali ir dabar galėsi. Reikia tik paimti savo gyvenimą į savo rankas, pradėti daryti. Kiti pasirenka asmeninį bankrotą tokiu momentu. Aš džiaugiuosi, kad man pora protingų žmonių patarė to nedaryti. Ir aš pasirinkau kitą kelią ir ne... O kokie argumentai neįti asmeninio bankroto keliu? Aš abejoju, ar man dabar pavyktų pritraukti rizikos kapitalą, jeigu aš būčiau turėjęs asmeninį bankrotą. Pritraukti investicijas į savo įmonę. Nemanau. Aš apie Amerikos rinką tik tai esu skaitęs, kad sako, bankrutavęs žmogus yra vertinamas dvigubai geriau negu nebankrutavęs. Ne? Aš principe tai techniškai kaip ir tą patirtį gavau, kai bankrutavęs žmogus, ne tik tai kitaip išėjau iš tos situacijos, kas turėtų būti trigubai vertinama geriau negu bankrutavęs. Ne? Ar šiandien dar turi skolų? Ne. Uždengiai? Jau turiu, tai. Šaunolis. O, tada. Čia yra stiprus argumentas. Gerai, kokios ambicijos yra su esamu verslu? Foros, ne? Tai bus 100 milijardų bendrovė. Didžiausia pasaulyje bendrovė, kurioje bus vykdoma miškų prekyba, investavimas į miškus, valdymas. Tai veiks visam pasauliu. Kaip norėčiau ir kaip laukiu tos dienos, ir mums reikia susitarti. Kamera filmuoja, tai rašys, kad vieną dieną mes atsisėsim ir sakysim, gerbimieji, mes šiandien turim svečiuose ir kalbame su didžiausiu pasaulyje miškų aukcionų, miškų valdymo platformos vienu iš įkūrėjų ir savininkų. Aš tik nežinau, kada. Bet garantuotai bus. Bet tas tai bus. Kas verčia patikėti, kad taip atsitiks? Aš perskaičiau krūvos sėkmės istorijų visų Google, Apple, General Motors, Fordo. Tai visų buvo tas pats. Nei vienas nepradėjo su tėvo paveldėtais pinigais. Viskas įmanoma padaryti darant tuos dalykus, ne? Ir žinant, ką tu nori padaryti. Jeigu nori uždirbti milijoną, milijoną ir uždirbsi, bet jeigu norėjai uždirbti milijoną, čia buvo tavo apribojimas, nes reikėjo norėti uždirbti 10. Ir tada 10 uždirbsi. Reikia tikslo ir tada plano. Kokia bus sekanti rinka? Po Suomijos. Tai Suomija bus, ar ne? Suomija. O po Suomijos? Turbūt UK. O kaip jūs renkatės? Pagal miškų kiekį? Pagal išsivystymo lygį? Pagal miškų kiekį, pagal aktyvumą. Suomija iš tikro renkamės dėl to, kad ten turbūt yra profesionaliausia miškininkystės rinka ir jinai netgi turinti alternatyvių produktų. Bet jinai yra trečia pagal dydį visoje Europoje. Kai mes padarysim ten, po to visos rinkos bus lengviau. Tai vat tokį išsikėlėm aukščiau kartelę, kad kuri mums leis patobulinti produktą iki tiek, iki profesionalios rinkos, ten įeit ir jau tada bus visa kita pasivaikščiamas. Tu savo versle turi palaimą, ne? Nu, čia aš turiu minį tavo partnerį. Koks jo vaidmo? Be jo čia turbūt nieko nebūtų įvykę. Ir kai jis prie manęs, prie miško aukciono prisijungė, tai mes tikrai sėkmingai sustartavom. Tai turim gerą pasidalinimą, kiekvienas žinom, už ką esam atsakingas ir ką darom, ir tas yra tikrai gerai. Tai turiu pripažinti, kad turėti gerą co-founderį arba verslo partnerį tikrai yra labai svarbu. Čia mes jį ne šiaip pavadinom, nes jo pavardė yra palaima, ar ne? Sėkminga pavardė. Aš galvoju, startuolių dažniausias modelis yra nebūti pelningiems, o aukti, ar ne? Mhm. Kiek tu galvoji, kad tas modelis yra teisingas ir kiek laiko reikia aukti, neuždirbant pelno? Tai kol bus pasiekti augimo tikslai, jeigu nori užaukti iki tam tikro dydžio, tai tada pelno nebus per tą laiką. Kiek laiko jūs auksite ir negeneruosit pelno? Iki 100 milijardų vertės bendrovės. Tai niekada neturėsite pelno. O kam reikalingas pelnas?
akcininkam? Akcininkų akcijos per tą laiką paaugs 10 tūkstančių kartų. Bet čia, žinai, yra šnipiškių milijonierių sindromas, ne? Čia naujoji ekonomika. Ar nenorėtum turėti Amazon akcijų dabar? Net jeigu jos niekada nebus dividendinės, jeigu tu jas būtum įsigijęs jau tada, kai buvai aktyvus verslininkas, šiandien tau nereiktų užsiminėti jokių verslų, nes jos paaugo tūkstančius kartų. Bet jeigu ne prieš 20, net jeigu prieš 5 metus jas būtum įsigijęs, arba Tesla. Mhm. Na, tai čia yra augimo akcijos, ne dividendai. Ir tas būdas, kaip užiminėti naujas rinkas neorganiškai, o tuo performance būdu, ne kad ateinant ir užimant, tai jis vat naujas verslo modelis. Ir taip vyksta atsikovojimai iš tų senųjų žaidėjų, ne kaip bankininkystė dabar fintech užiminėja savo dalį, ne. Tai jis gali būti, jeigu yra noras būti mažu fintechu ir gauti kažkiek pelno, nu, tai gali visą gyvenimą būti mažu fintechu ir gauti kažkiek pelno. Arba gali tapti dideliu Revolutu, ir tada nuspręsti vieną dieną, persijungti išaugimo į pelną ir gauti daug pelno. Mhm. Tai tiesiog nu, pasirinkimo dalykai. Kodėl jūsų prekinis ženklas yra Gintaro Sino? Nes jūsų pardė yra Sinkus. Sinkus, jo. Kada buvo kūrimas tas ženklas? Pirmiausia, tai yra dar žirgelis. Mes visą laiką daug metų turėjom žirgus. Tai tas jo logotipo, tas jo žirgo atvaizdas buvo labai aišku, kad jis turi būti. O Gintaro Sino, nes Lietuvoje, vat kaip, koks ten yra dar bairis, kad Lenkai čia pšai visą laiką sako, pas mus yra SSSS visur, labai daug S. Ir tiesiog gimė, reiškia, kad sumažintų S raidžių, Gintaro Sino. Aš pas labai mėgstu ir kiek tai yra mano jėgose šito projekto ribose skatinu žmonės nebėgti iš savo miestelių, būtinai į Vilnių ar į Kauną, ir galvoti, ką jie gali nuveikti vietoj. Galvoju, jeigu mat, klausosi į jauni žmonės, ar ne, kurie vat, irgi yra ant ribos išvažiuoti į Vilnių, išvažiuoti į Vokietiją ar į Ispaniją, ir ar jūs turėtumėte jiems kokį nors patarimą, kodėl jiems verta likti savo miestelį, apie ką jiems reikėtų galvoti ir ko imtis? Veiklų Lietuvoje yra aibės. Tai čia, man atrodo, jau ne vienu laidu yra pasakyta. Žiūrint, ko žmonės važiuoja, jeigu važiuoja pasimokyti, taip. Bet aš esu įsitikinęs, kad nežinau, ar bent kokie 5% integruojasi į tą visuomenį, į kurią važiuoja. Dėl veiklos aš negyvenau ir negaliu komentuoti, reiškia, pasaulio. Ten yra tikriausiai galimybės, bet galimybės yra Lietuvoje. Bet gyvenimo komfortas, vidinis komfortas, aš manau, kad jo pakeisti, manau, kad nepasiseks niekam. Arba labai nedideliai grupiai žmonių. Mhm. Tai vien tik dėl to, kad tikrai galima čia pabandyti, aš jau nešneku apie tokius gražius žodžius, kaip darbas Lietuva, ar dar mhm. yra žodžiai, bet dėl savęs, dėl savo komforto, dėl savo girdėti, kaip vaikai tavo šneka, tavo kalba, kaip jie gali susišnekėti su tavo giminė. Man atrodo, tai yra nu, tiesiog neįvertinimi dalykai darant tokius nu, greitus sprendimus, kad va, ten yra sočiau, ar ten, nežinau, ar gražiau, ar riebiau. Be to, kad jūs gaminat vyną, ar ne, dar Zarasuose jūs atidarėte restoraną, gal netgi du, viešbutį. Taip. Kodėl tai darot? Dėl to, kad čia labai pelninga, ar jūs kūrėt jau čia kažkokią, nežinau, mažytę Zarasų verslo imperiją, kuri vieną kitą papildys? Ne, tai žymiai paprasčiau, taip romantiškai imperijos, ten dar kas. Tai. Aš darau meškerės vaikam. Žinot, kaip pat lasdyną nupjauni, ten priliešė šitą, aš darau vaikam meškerį, kad jie turėtų už ko užsikabinti ir turėtų galimybę ir toliau likti Zarasuose ir turėtų ko užsiimti. O be jokios abejonės, aš esu Zarasiškis, mano žmona Zarasiškė, ir mes turim kokias tai, ne tai, kad įsipareigojimus, bet turim kokias tai intencijas šitam kraštui ir norėtųsi, kad jame būtų įdomiau. Kaip jūs vertinot, vat, atidarinėjot viešbutį, atidarinėjot restoraną? Kaip jūs skaičiavot? Nes pačiuose Zarasuose gyvena kiek? Apie 6 tūkstančiai žmonių, taip, ne? Taip. Kaip įsivertinti, ar jums gausius, ar turėsit lankytojų? Aš jums pasakysiu taip. Jeigu pradėt skaičiuoti, tada galima neatsidaryti.
Šitą atsakymą laukiau. Ko gero, reikėtų nerti ir mes nerėm, atsidarėm per pačią pandemiją, gal lapkričio pabaigoj praeituos metu. Praeitais metais atsidarėm tokią gourmet parduotuvę, kur atrodė visiškai beviltiškai ir aš galvoju, kiek čia reiks finansuoti ją. Bet pasirodo, jinai puikiai pati savęs įlaiko, nes aš maniau, kad Zarasuose žmonės ten ieško ten pigesnių produktų, maksimui kokio ar dar kokiuose tai tinkluose, bet pasirodo, puikiai pasiruošė paragauti ir nusipirti ir prancūziško sūrio, ir ten graikiško alyvuogių puikiausių, ir ten įvairių gourmet tokių produktų. Ir mane tai labai maloniai nustebino. Ir iš tokio beviltiškiausio produkto gavosi visai normalus verslas. Bet daryti verslą mažuose miesteliuose vietiniam gyventojam reikia, nežinau, tokio labai didelio išradingumo ir ten sudėtinga, bet jeigu miestas, at, kaip Zarasai, turi tą trauką turistams, tai va toj vietoj gal reikia pabandyti, nors gal ne visiem metam užsidirbti, bet gal nors jau kokiam pusmečiu užsidirbti. Zarasuose vyno gamyklėlė, viešbutis jau veikiantis. Veikiantis dalis viešbučių veikia, bet forsuojam ir pavasarį norim atidaryti 18 kambarių. Aha. Tai jūs labai tikit Zarasais realiai, ne? O į ką man daugiau tikėt? Taip. Mhm. Suprantat, man verslas, man graža, piniginė nėra pagrindinis dalykas. Sakykime, aš kadangi jau tą visą gyvenimą kaip tai kūriau sakė kokį tai gerbuvį, tai aš turiu namus, turiu ten tai, kas man reikia, poreikia mano nėra didelį, tai aš pirmoje vietoje nestatau pajamas piniginės, nes visą gyvenimą aš išleidžiu daugiau negu uždirbu. Ta prasme, pas man yra tų pastatų, statybos. Mane, sakykime, tos investicijos, ta atstatymas, tų senų pastatų pavertimas į veikiančius, funkcionuojančius. Mes dabar sėdėm Rusijoje, kur buvo, tarp kitko, čia buvo bunkeris sovietų laikais, Lenino kambarys, ir buvo užpiltas vandeniu, čia vis laikas stovėdavo vanduo. Tai vat, atstatyti vat, tą vietą dalinais, atkurti tuos dalykus, man yra tai yra tai, kas veža jo. Dar kalbant apie jūsų vyno gamyklėlę, kokio dydžio tai yra verslas, kiek žmonių, kokią apyvartą jūs darote, ar jį veikia pelningai? Jo, jinai veikia be jokios abejonės pelningai, tiesiog mes tą pelną visą suinvestuojam keliam metam į priekį, nes, kaip įsivaizduoja, tai vynas gaminamas, kaip ir minėjau, 3 metam į priekį, tai vat žaliavas man reikia nusipirkti dabar, susimokėti dabar, o vyną aš parduosiu po 3 metų. Kaip minėjau, pavyzdžiui, jeigu šnekant apie, pavyzdžiui, mėlynės, ne, tai kilogramas mėlynių kainuoja apie 4 eurus. Ne, tai vat įsivaizduokit, reikia nupirkti nemažą kiekį, nemažą tonų mėlynių, nusipirkti bačkas, visą tai padaryti, sumokėti algas, mokesčius, plius mes turim dar sumokėti akcizo užstatą turim susimokėti. Ir laukti tuo 3 metų, kada kas nors arba teiksis jį nupirkti, arba nesiteiksis jį nupirkti. Realiai jūsų hobis tapo jūsų verslu. Ar jūs nesugandinot savo malonumą? Matot, su metais hobiu tampa darbas. Nebent man tai. Sakykime, jeigu aš turiu 2 išeiginės, viskas tvarkoja, jeigu 3 dar tvarkoja, bet jeigu 4, Man jau darosi neramu. Aš tik tai galvoju, kad pradėjai dirbti, kai hobis tampa verslu, tai tu tiesiog sugadini savo hobį ir malonumą. Ne. Palaukit, kas tai yra verslas? Tai suprantat, jeigu dar kartą... Tai kasdienis darbas jums jeigu, padako jūsų hobis. Jeigu tu tampi direktorium tų fabriką su 5 kaminais ir pastaja 1000 žmonių, tai aš įsivaizduoju, kad tikriausiai taip. Aš kiekvieną dieną prisiliečiu su tuo produktu, kuris yra gaminamas. Ne? Sakykim, vyno gamyboje, ten distiliavime, aš užsiimu ne tik receptūromis, uostu kiekvieną produktą, be mano pauostymo, be mano paragavimo, ne vienas produktas neįsipila į bačką ar nesupilamas į butelius. Kiekvieną partiją priešpildamas aš į butelius, aš būtinai paragauju ir pasakau taip, taip ar ne taip.
Taip, kad aš netoli nuo to hobio ir aš, nežinau, ar jau minėjau, ar ne, kad aš esu pasiryžęs ir pasižadėjęs savo, kad mes turėsim likti visą laiką tokią nedidelę šeimos vyninę, kuri gamins tam tikrą vyno kiekį, kiek leis mūsų patalpos. Ta prasme, aš norėčiau, kad taip išliktų ir aš stengsiu, kad tai būtų, kad mes tiltumėm tose patalpose, kuriuose mes dabar esam. Kai mes važiavom pas jūs, aš visada įsivaizduoju, koks bus mano pašnekovas. Taip, aš mačiau jūsų interviu ten su Ramūnu Pilveliu, va, ir mano ir jūsų pažįstamas, beje. Aš nemačiau. O aš mačiau. Bet aš įsivaizduoju, kad va, iš šitą interviu kažkodėl tai jūs ateisit su varlyte ir kad jūsų ūsai bus riesti. Va, kažkodėl tokį įsivaizdavimą turėjau. Todėl, kad aš galiu iš karto atsakyti, kodėl. Todėl, kad aš va, to, nuo 13 metų visur vengiu fotografuotis, aš labai nemėgstu tos viešumos. Ir jeigu jūs kur nors ir matėt, mano kokių porą nuotraukų maksimaliai tikriausiai, aš nežinau, kiek erdvė yra jų, tai ten visą laiką, nes nuotraukas yra darytas arba per parodą, arba per degustaciją žmonės fotografuoja. O ten aš visą laiką esu suvaldyti ir su tais ūsais. Šiaip aš nešiuviu riestu, tik tai per degustaciją bandau jas užsukti. Supratau. Nes jūs esate ir prekinis ženklas, tai nu, neišvengiamai jūs turi turėti tam tikrą vaidmenį, ar ne? Bet aš labai vengiu tos viešumos. Tai šita laida yra jūsų didžiausia klaida, nes jūs pamatys koks 50 tūkstančių žmonių. Jo, bet aš neturiu kitaip paskelbti, kad aš toks esu, kad aš gaminu nuostabius produktus, kad mes turim naujus produktus, mes turim labai nuostabią džiną, juodalaukio balzamą turim. Tai o, tiesiog nėra kaip apie tai pranešti. Aš aiškiai pasakau, taip, aš tikrai ne dėl to, kad būt žinomas, bet aš neturiu kitas galimybės apie tai pranešti. Jūs smagu, kad pasirinkot mus. Aš pasižiūrėjau kelias jūsų laidas, man labai patiko profesionalumas ir toks kultūra ir aišku, jūsų didelis ratas. Tiesiog mums patinka tai, ką mes darom. Ir mums patinka istorijos. Bet tai palaukit, bet jūs jau tada turit hobį ar darbą? Čia yra visiškai hobis. Visiškai? Ir aš galvoju, kad jis niekada netaps mano darbu. Nes tai yra mylimas daiktas. Vat, o jeigu jaunuolis sakytų, vat kas geriau? Ar mylimas daiktas ir mažesnis atlyginimas, ar ne toks mylimas, bet ženkliai daugiau pinigų? Vienareikšmė mažesnis atlyginimas. Jūs įsivaizduoju, kad 24 valandas, iš kurių mes kasėm, kiek mėgam 8, ne? Tai kas mums lieka? Ir jeigu mes tą likutį dar pabandom dirbti nemylimą darbą, aš manau, tai yra savotiškas kalėjimas. Aš paprastai, kai bendrauju su žmonėm, kurie gamina ką nors tokio, kas turi draudimą, ar ne? Tai ir paklausiu, kaip jie žiūri į etinę šito daikto pusėje, paprastai jau turi pasiruošę puikų atsakymą, nu, kurį paprastai paduoda į laikraštį ir tai būna labai neįdomus atsakymas ir deklaratyvus. O kaip jūs važiūrit į tai, kad jūs gaminat alkoholinius gėrimus realiai? Jo, alkoholinis gėrimas yra puikus dalykas ir čia ne reklamai, tiesiog aš savo gyvenimą, pavyzdžiui, be alkoholinio gėrimo nesivaizduoju. Man taurė vyno tiesiog bendravimo, atsipalaidavimo yra toks kaip ir būtinas dalykas. Ir, man atrodo, problema yra ne pats alkoholis, o jo kiekis arba jo kokybė. Ir be jokios abejonės yra žmonės, kurie tai bando alkoholio pagalbą įsivaduoti iš kokių tai savo kompleksų, ne? Jeigu, sakykime, žmogus yra uždaras ir išgėręs pradeda, sakykime, atsipalaiduoti ir ne visą laiką formos pavyksta, ne? Tai aš manyčiau, čia yra ne tas kelias, kuris tave gali atpalaiduoti ar išgelbėti. Čia jau, ko gero, daktarai turėtų to užsiimti, bet jeigu šnekant mano supratimas, tai man alkoholis yra draugas. Jeigu neklystu, jūs esat pasakęs, kad vyne yra tik tai 13% alkoholio ir 87 kultūros. Jo, man priminė, tai yra tikrai ne mano žodžio, aš jos kur tai buvau nusižiūrėjęs, bet jie labai labai tikslus. Nežinau, kas tai pasakė, bet tai yra, būtent taip ir yra. Jo, nes kas tai yra vynas? O tai žiūrėkit, vynas tai yra emocija. O tai įsivaizduokit, jūs ko gero turėjot patyrį tą jausmą, kaip buvot, pavyzdžiui, kokioj Graikijoje, Italijoje, ne, atostogau, ir jūs ten įsirinkot kokį tai vyną, kur jums buvo labai skanus. Ar teko tokį jausmą patirti? Teko, jo. Jo, ir dažniausiai tada nusipirki to vyno, atsiveži į Lietuvą, atsidarai butelį ir visiškai vynas netokio skonio. Ir tada žmonės, jo, tikriausiai kokį tai blogą įkišo, ar dar kas tai tokio, ar jis, va,
Vynas tai yra emocija. Ir jeigu jūs atsivežate iš svetimos šalies, tai jūs pasikvieskite draugus ir greitai tuo pasidalinkite tą emociją, nes jinai dar jūs gyvena. Paskui jūs gyvenate jau kitais dalykais. Tiesa, kad jūs tik būdamas 30 metų paragavote alkoholį pirmą kartą. Jo, tiesa ir netiesa, nes aš buvau 15 paragavęs. Jo, tai sakykime, jeigu skaitliuką jungt, tai nežinau. Taip, bet aš buvau ganėtinai nesėkmingai paragavęs ir turėjau kitų ten šeimos, sakykime, tokių nuostatų. Tai jo, aš vėlai pradėjau. Vyno gamykla, viešbutis, parduotuvė, restoranas, Zarasuose. Kas dar? Aš manau, kad mano šeima, nebent aš jiem patariu, tai kad jiem reikėtų eit būtent į aptarnavimo sferą. Aš manau, kad tai yra patikima, tai yra poreikis visą laiką, yra ir būstas poreikis. Aišku, yra geresni laikai, blogesni laikai, bet aš savo šeimai rekomenduoju eiti į aptarnavimą, į tuos verslus. Visur yra savo problemų, ne? Bet aš kadangi išbandžiau ir kitų, tai man šitas verslas atrodo šiltas. Aišku, jis nėra toks pilningas, kaip ten kiti verslai, kurie gali ten uždirbti didžiulius pinigus. Bet tai yra įdomus, tai yra bendravimas su žmonėmis, su skaniais patiekalais, su švara, su viską, kas yra įdomu, kas yra gražu. Mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Jeigu labai norėtumėt kažkam padaryti įspūdį, ką apie save papasakotumėt? Šiaip tai, ko gero, reikėtų patylėti. Tai būtų didžiausias įspūdis, nes žmogus bus kada paslaptingas, jis visą laiką rodosi įspūdingesnis. Mes filmuojam rugsėjo pradžioje, kas yra mokslo metų pradžia. Ko linki sau šiais metais išmokti? Gauti tiek to laiko, kad kuo daugiau galėčiau skirti sužinojimam naujų dalykų. Po šito filmavimo išeinat į gatvę, nueinat į kioską, nusipirkat loterijos biletą ir laimit 10 milijonų eurų. Ką veikit? Labai gerai kažkur skaičiau, kad laimingiausi žmonės yra, kurie turi apie milijoną. Nes jos yra, viskas labai paprasta, tu gali pakankamai ramiai, sėkmingai gyventi. Kai atsiranda staiga 10 milijonų, tu turi papildomą galvos skausmą. Kaip jūs galvojate, už ką jūs gerbia žmonės? Tai aš manau, kad už darbštumą ir kokius tai pasiekimus, nes vienai per kitaip tas Gintaro Sino ženklas jau yra žinomas ir tas produktas yra tai, kuo aš didžiuojuosi. Tarkime, jums uždrausta užsimti visom veiklom, kurias darėte iki šiol ir galite gauti tik tai samdomą darbą. Kur eitumėt darbintis ir kaip jūs galvojate, už kokį atlyginimą jums pavyktų įsidarbinti? Galbūt visai įdomu būtų padirbėti kokioj kaimo turizmo sodybui. Nežinau, kokiose pareigose, ką aš ten galėčiau veikti, bet tai būtų gal visai įdomu. Ko reikia, kad būdamas samdomu darbuotoju taptum turtingas? Tas pats receptas, reikia ateit dirbti startupą. Milžiniškos galimybės šią dieną Lietuvoje tapti milijonierium, būnant samdomu darbuotoju. Kas labiausiai įtakojo arba pakeitė jūsų mąstymą? Knyga, spektaklis, kažkoks filmas, serialas, nuotykis, netekimas, pažintis. Rusų tarybinės armijos kariuomenė, karys. Ja. Vienareikšmiai galiu pasakyti, nes į kariuomenę išėjau 19 metų, būdamas visiškai vėjo vaikas. Nei mokslo niekas nerūpėjo. Ir po kariuomenės iš karto grįžęs pavasarį rudenį įstojau į institutą, į universitetą. Ir jeigu ne tas etapas, nežinau, ar aš būčiau susitvarkęs. Kokia suma jums turi būti prieinama kasdien, kad jaustumėte saugiai? Mane visą laiką aplinka, ar aš buvau studentas, ar aš vėliau visi laikė, kad aš esu turtingas žmogus. Pas manęs galbūt davo ten nulis, ten galbūt davo 5 eurai, ten ar kažkiek, visi taip galvodavo, nes aš visą laiką dalinuosi, aš visą laiką stengiuosi visiems parodyti, kad aš neturiu su tuo problemų. O iš tikrųjų, kiek ten yra, nėra to skirtumo. Jeigu ten nėra, reikia padaryti, kad joje ten būtų. Tai vėl čia galim nukrypti finansinį raštingumą, kur aš esu visiškai prieš, kas vyksta dabar. Kaip bankai bando įtikinti, kad reikia nuo atlyginimo iki atlyginimo gyventi. Aš manau, kad reikia gyventi kaip tik greičiau leisti pinigus, kad išeiti iš šiltnamio sąlygų, nes gyvenimas nuo atlyginimo yra toks patogus variantas, kaip tik save vesti į sunkesnę aplinką ir tikrai žmonės turtingesni. Ar svarbu yra čia ir dabar suprasti savo gyvenimo tikslą?
Ir koks yra jūsiškis? Visų žmonių tikslas yra gyventi. Tai yra pagrindinis dalykas ir mes visi bijom prarasti tą gyvenimą ir laikomės už jo. O tikslas susiformuoja žmogaus veikloje. Ir koks yra mano dabar tikslas? Aš jums galiu pasakyti trumpalaikį tikslą, nueiti nuo punkto A iki punkto B. Pagrindinis gyvenimo tikslas yra pragyventi teisingai tą gyvenimą ir likti, kad tave, nesvarbu, kaip tai apie minės, bet kad pačiam išeinant būtų nesarmata. Tiesiog prieš save, nes visą laiką žmogui atsiranda momentas, nežinau, po kiek metų, po 40 ar po, nežinau, po kiek, visą laiką atsiranda poreikis pasišnekėti su savimi. Atšnekantį su savimi, kad nebūtų sarmata. Aš manau, čia yra tikslas. O visa kita tai yra daiktai ir tiek. Puikiai. Tai, ačiū Jums už interviu. Ačiū Jums. Dilema. Po kažkuria laida buvo komentaras. Jūsgi verslininkai, ar jums negėda prašyti paremti laidą ar paremti projektą? Ir šitoje vietoje pripažinsiu susimąsčiau. Iš vienos pusės, kaip pagalvoju, tarkim, turtingiausi Lietuvos žmonės, kuriems priklauso prekybos centrai, ar ne, kodėl jie tada nedalina dešros už dyką? Gerai, už savikainą. Jiegi turtingiausi, ar ne? Bet iš kitos pusės, gal iš tikro man reikėtų tada susimti, uždirbti papildomą 100 tūkstančių eurų, kad pats galėčiau išlaikyti projektą. O ką jūs apie tai galvojate? Parašykite. Palieku jūs su šito klausimu. Tam kartai tiek.